Labas rytas, su švente visus ir sveiki atvykę į konferenciją, kurioje mes perbėgsime per 5 valstybės paslapties amžius. Aš tiesą sakant, suskaičiavau 3 tik tai, nes galvoju LDK, tarpukario Lietuva ir dabartinė moderni Lietuva, bet galbūt mes atrasime ir daugiau amžių. O pradžioje norėčiau, kad mes visi išklausytume sveikinimo žodžio, kurį perskaitės mūsų konferencijos šeimininkas Darius Jauniškis. Prašom. Labas rytas visiems. Sitrauksiu popieriuką. Aš tiesiog naudodamas į sprogą, šiandien vis tiek reikės dar ir dar kartą sveikinti žvalgybos bendruomenę. Tiesiog, bet naudojasi progą, ta prasme, kad jeigu kitų nepamatysiu, tai noriu labai pasveikinti visus su šitą reikšmingą, sakyčiau, data, su žvalgybos įkūrimo diena. Ir tai yra... Mano galva labai svarbi institucija ir svarbi funkcija valstybės. Dėl kad žvalgyba gali sutaupyti valstybės milijonus ir milijardus ir padėti politikam ir sprendimų priėmėjom priimti teisingus sprendimus, neleisti jam, sakykime, suklysti strateginiuose sprendimuose. Ir aš manau, kad tai yra tiesiog turėti savo žvalgybą aplamai, valstybės garbė ir būtinumas. Bet šiandien mes šnekam apie valstybės paslaptį. Ir jūs, kaip žinote, valstybės saugumo departamentas yra ta institucija, kuri pagal funkciją ir pagal įstatymus prižiūri, kaip yra laikomasi valstybės paslapčių. Mes turime teisę bausti už valstybės paslapties atskleidimą. Ir tik tai primenu, kad ir baudžiamajam kodekse yra šita, kad žodžiu, ir paslapčių įstatymė, kad atskleidus valstybės paslaptį gresia labai negeros pasekmės. Tai čia tiesiog tik tai priimkite tai kaip jumorą, bet aišku, priimkite ir rimtai. Taigi, išgirdęs terminą valstybės paslaptis, aš manau, ne vieną suklūsta ir užduoda savo klausimą, kas vis dėlto tai yra. Ir matyt, naip tol ne kiekvienam tenka ją pažinti visuomenė, todėl kad pas mus su valstybės paslaptim susipažįsta tik tie žmonės, kurie turi tam leidimą, kurie yra nepriekaištingos reputacijos ir gauna teigiamą išvadą valstybės saugumo departamente. Bet tikrai retas žino, kad šis terminas mūsų teisėje atsirado net prieš 500 metų. Ir čia aš tiesiog norėjau pasakyti keletą komplimentų mūsų žmonėm, kurie rimtai padirbėjo prie šito ir atkapstė, kad 1522 metų spalį būtent, žodžiu, buvo įrašyta šita sąvoka kaip valstybės paslaptys. Taigi, pasikartosiu, nesitiktinai valstybės paslapties termino atsiradimą minime būtent spalio mėnesį. Istorikai mano, kad LDK raštininko priesaika, kurią jis pasižada saugoti valstybės paslaptis į Lietuvos metrikos 4-ąją teismų bylų knygą buvo įrašyta būtent, kaip aš ir minėjau, 1522 metų spalį. Ši prieš 5 amžius sakyta priesaika labai panaši į tą, kurią šiandien duoda kiekvienas tarnyba pradedantis žvalgybos pareigūnas. Atrodo, kad per 100 metų mažai kas keitėsi. Valstybės pareigūnai prisiekė saugoti valstybės paslaptis, būti sąžiningi, teisingi kiekvienam piliečiui, apie grėsmės pranešti atsakingiems asmenims, pagal galimybės jas neutralizuoti. Tai, kaip ir minėjau, šiais laikais lygiai taip pat prisiekė ir dabartiniai žvalgybos pareigūnai. Istorikas Christopher Andrew teigia, kad 21 amžiaus žvalgyba kenčia nuo ilgalaikės istorinės amnezijos. Tai tik iš dalies tiesa. Dėl savo slaptos prigimties įvairios pirmtakų žvalgybinės operacijos lieka nepažintos, ne tik istorikams ar visuomenėje, bet dažnu atveju ir mums patiems. Vis dėlto turime daugybę istorinių dokumentų, kurie liūdėjo apie neišsenkančią lietuvių drąsą ir pasiryžimą saugant ir ginant savo valstybę per praėjusius šimtmečius. Patyrėme daugybę karų, pergalių ir pralaimėjimų ir, žinoma, atsikūrimų. Nesunku įsivaizduoti, kas prieš 500 metų ir vėliau galėjo sudaryti valstybės paslaptį. Tai, žinoma, įvairūs valstybės gynybos planai, užsienio politikos planai, iždo reikalai, galimai su valdovo asmeniu susiję klausimai, valdovo sveikata, asmenės ambicijos, be jokios abejonės, ilgesys, įpročiai. Artimiausia aplinka šis laikais yra labai panašiai.
niekas nesikeičia. Tik tai viskas šiek tiek modernėja. Vėlgi, šiandien valstybės paslapties sąvoka gerokai išsiplėtė. Ji apima ne tik karinius ar politinius klausimus, bet ir mokslinius bei technologinius pasiekimus. Būdus, kaip mūsų institucijos ir kiekvienas iš mūsų užtikriname valstybės ir piliečių saugumą. Mums valstybės saugumo departamentui svarbu pažinti ir mokytis iš savo pačių ir visos valstybės istorijos. Turėdami ištisus šimtmečius už nugaros negalime likti abejingi savo istoriniai patirčiai. Nemažiau svarbu ir būti įmanomai atviresniems, kad visuomenė geriau pažintų ir suprastų žvalgybos darbą. Ta mes šiom dienom ir stengiamės daryti. Ir aš labai tikiuosi, kad šita konferencija taip pat prie to prisidės, prie žvalgybos darbo viešinimo ir supratimo vis dėlto. Ką veikia žvalgyba, kokias funkcijas atlieka. Ir aš tiesiog turėčiau pasakyti, kad dažnai mes esame maišomi su teisėsauga. Turiu priminti, kad žvalgybos valstybės saugumo departamento ar antrasis operatyvinių tarnybų departamentas mes neturime iki teisminio tyrimo funkcijos, o turime prievolę teikti patikrintą, užtikrintą, tris kartus pasvarstytą ir pasvertą informaciją tam, kad nupieštume tą tikrąjį paveikslą. Taigi, sveikinamas jos pranešėjos ir klausytojus, bei kviesdamas kartu pažvelgti į savo praeitį ir aptarti dabartį, dėkoju partneriams, be kurių ji nebūtų tokia turtinga ir turininga. Tai yra Vilniaus universitetui, ačiū, rektoriau, kad jūs esate su mumis, Vilniaus universitetui ir LDK valdovų rūmams. Ačiū. Ir vėl, dar kartą su žvalgų diena ir geros konferencijos ir gerų paskaitų, gerų klausimų. Ačiū. Ačiū už sveikinimo žodį ir va paaiškėjo, kas yra tie 5 amžiai, kad tai nėra amžius kaip epocha, o amžius yra kaip šimtmetis. Taip, jau buvo paminėta, kad konferencijos partneriai yra valdovų rūmai ir Vilniaus universitetas. Ir labai simptomiška, kad pirmasis pranešimas yra apie tai, kas man priminė visai neseniai išgirsta profesoriaus Timothy Snyderio frazė jo paskaitų cikle Yale universitete, kuri visiems rekomenduoja pažiūrėti, YouTube yra nemokamas turinys apie Ukrainos atsiradimą. Ir ten vienoje iš pirmųjų paskaitų sakė, kad vienas iš sudėtingiausių klausimų istorikui yra apčiuopti momentą, kai iš nevalstybės pasidaro valstybė. Ir kokie būtini faktoriai tą virsmą, tapsmą sąlygoje. Kodėl vienas iš jų tai yra politinių institucijų atsiradimas ir būtent apie politinių institucijų tapsmą pranešimą kviečiu profesorių Rimantą Petrauską. Prašom. Labadiena visiems, tikrai sveikinu su šita švente, su atradimu tokio įvykio, pasirodo, galima iš tiesų 500-metį Lietuvos žvalgybos švesti, paslapties saugumą ir taip toliau. Kartu aš šiandien taip atsiktinai sutapo, kad šiandien yra spalio 27-oji, tikrai nebūtinai visi turi žinoti, bet šiandien yra Vytauto, didžiojo kunigaikščio Vytauto mirties metinės, tai aš ir kadangi Vytautas šitame pranešime, aš tai nežinau, aš jo taip labai pranešimui nepavadinčiau, čia kadangi esame partneriai, tai yra kažkas tarp tokio bendro sveikinimo įvadinio žodžio ir pranešimo, tai kadangi Vytauta dar nekartą šitame savo pranešime sveikinime minėsiu, radau dar senesnį paslapties įvardyjimą. Aišku, aš tikrai nepretenduoju ir nesakau, kad dar reikia 100 metų pasendinti, bet vis tiek yra Vytauto pagirime, kuris buvo rašytas dar maždaug 100 metų anksčiau, apie 1420 kažkelintaisiais, yra taip sakoma, kad geras darbas yra valdovo paslaptis saugoti, o dar geresnis apie didžio valdovo darbus kalbėti. Šitą šiek tiek bando paaiškinti žmogus, kuris anoniminis autorius, kuris aprašo tą Vytauto pirmoji tokia Vytauto biografija, bet įdomu iš tiesų, kad tas paslapties žodis, paslapties terminas, aiškiai išlenda ir labai viskas suprantama. Aišku, kad politika, valstybės valdymas yra tas rytis, kur kažkiek yra viešumo, bet neišvengiamai, kad yra ir daug ir tos paslapties, apie kurią irgi šioje konferencijoje turbūt bus kalbama daug išsameu, daug galbūt ir profesionaliau ir panašiai. O dabar mano tema iš tiesų yra, aš gal tik pačioje pabaigoje iš to pasisakymo prieisiu prie jau greičiau tos tiesioginės žvalgybos, galbūt tematikos, bet iš tiesų, kaip ir moderatorius kalbėjo, tikrai
keletą žodžių iš tiesų apie tai, kaip atsiranda institucijos, nes vis tiek, nu, tai ta žvalgyba visų pirma pradeda veikti tada, kada jinai yra institucionalizuojama, kada jinai virsta kažkokia politinė struktūra ir panašiai. Tai mes, aišku, esame įpratę kalbėti apie valstybę, kad jau Mindaugai, kai kas dar anksčiau ją datuoja ir panašiai, bet nu, reikia suprasti nu, vat, tą viduramžiško to senojo valstybingumo tokia esmė. Iš tiesų mes, kai atsiranda monarchija, kai atsiranda vienas valdovas, mes tikrai yra toks startinis dalykas, mes galim kalbėti apie valstybę, tačiau jis smarkiai skiriasi nuo to, kaip mes valstybę suvokime galbūt jau tais moderniaisiais laikais. Anksčiau valstybė iš tiesų, vat, ta pirmoji valstybė, pirmasis valstybingumo etapas, Mindaugo, ten visas 14 bei amžius Lietuvoje, tai yra valstybė funkcionuoja ne institucijų pagrindu. Nėra jokių institucijų šaltiniuose. Be monarchos mens kažkokių įvardintų konkrečių pareigybių institucijų tikrai nerasime. Valstybė visų pirma funkcionuoja kaip elito grupių tarp asmeninių ryšių pagrindų, ištikimybės, lojalumo, bet kartu ir dalyvavimo, participavimo, dalinimosi, tam tikrą kompetenciją, kaip pavadintumėm, tarp valdovų ir didikų. Valdovų ir didikų tokie ryšiai asmeniai iš esmės yra valstybė. Ir kuo tie ryšiai yra glaudesni, tuo tas valstybingumas, tuo ta politinė institucija, kurią mes vadinam valstybę, tuo nėra galbūt funkcionalesnė, gyvesnė ir panašiai. Tai vat iš tiesų, tai yra ta pati pradžia ir mes galime apčiopti ir todėl tiek mes matome įvairių sukretimų tame valstybingume. Pažiūrėkite, kiekviena Lietuvos valdovo mirtis iki 15 amžiaus sukelia vienokią ir kitokią krizę, nes jį ta sistema valdovas eistų ir jeigu jis miršta, jeigu paveldėjimas nėra iki galo reguliuotas, iš tiesų prasideda kovos dėl valdžios, gali sakyti ir kitos valstybės, kaip kartais irgi vykdavo ir kiti panašus dalykai. Ir tada, aišku, natūralu ieškoti tos pradžios, ieškoti, kada jau mes galim kalbėti apie tas pirmasias politinės valstybingumo struktūras ir aišku, kad tų duomenų yra mažiau. Čia dar viena problema, su kuria susiduria bet koks tyrinėtamas Lietuvos istorija šito senojo laikotarpio yra šaltinių stygius. Ne vien dėl to, kad viduramžiais apskritai tų šaltinių yra labai mažai. Bet Lietuva, dar pagoniška Lietuva yra valstybė, kurioje raštas funkcionuoja tik tai santykius, palaikant santykius su užsienio valstybėms. Tai yra keletą tarptautinių sutarčių, laiškai, va Gedimino laiškai labai toks geras pavyzdys, bet yra fragmentai. Yra vienas kitas, tai natūralu, kad iš tiesų apie vidinę gyvenimą, apie vidinę tvarką, apie vidinę organizaciją šalies mes esame informuoti pakankamai menkai ir todėl, aišku, reikia ieškoti įvairių žuomenų, Vokiečių ordino kronikose daugiausia, kituose šaltiniuose ir panašiai. Bet kuriuo atveju apie 14 amžių, galima taip gal bendrai sakyti, 14 amžiuje pradeda reiškėti bent jau pirmieji tokie teritorijos suvaldymo. Tokie momentai. Aišku, dar sutapo ir tai, turbūt šitą tikrai visi gerai žinome, kad Lietuva iš palyginti nedidelės valstybės dar ir, kurią reikėjo irgi kažkaip konsoliduoti ir suvaldyti, dar per keletą dešimtmečių išaugo į didą valstybę Gediminaičių laikais, kuri iš tiesų apėmė plačią teritoriją, daug tų atskirų darinių, kunigaikštysčių ir taip toliau, tai natūralu, kad teritorijos suvaldymas, teritorijos tam tikrą kontrolę ar buvo iš tiesų vienas svarbiausių užduočių. Todėl turbūt neatsitiktinai pirmų pareigybių pavadinimus, kuriuos mes išgirstame, yra susiję su teritorija. Yra susiję su teritorija. Pilininko, seniūno, lotiniškai kapitanius, kastelianus, va tokie terminai atsiranda pamažu šaltiniuose ir įvairiose vietose, aišku, susiję su pilim, pilis tuo metu yra tokio dviejopo tipo, dalis yra gynybinės, prie sienos statomos, kita dalis, kurių reikšmė politinė visa yra gal didesnė, tai yra tos rezidencinės, kur valdovas reziduoja, ir reprezentacinės, ir jos jau 14 amžiui pradeda. Jos šiaip pradeda išsiskirti, jos statomos mūrinės ir panašiai. Ir va tų pilių seniūnai, tų pilių valdytojai yra pirmieji pareigūnai, apie kuriuos mes galim kalbėti 14 amžiui. Pavyzdžiui, 1363 metais minimas Veliuono seniūnas Goštautas, va būsimos tikrai svarbios giminės, tas pirmtakas, pirmas žinomas atstovas. 65 metais, bet pažiūrėkite, gana vėlai, 1365, pirmą kartą žinomas Vilniaus jau seniūnas, toks buvo Dirsūnas, šiaip va Dirsūniškis vietovardis, gal kas. Tai vienas nedaug Lietuvių, kai iš didiko vardo yra didiko atmintis apie didiką yra išlikusi vietovardį ir taip toliau. Dar galima išvardinti daugiau tokių atvejų, Trakų seniūnas, Gardino ir panašiai, bet iš tiesų jų yra nedaug ir svarbiausia apie jų valdymą mes labai mažai ką galime žinoti. Dabartinėmis akimis, kai mes žinome valstybės aparatą, tam tikrą valstybinę pareigybinę hierarchiją, struktūrą, mes galime tikrai daug ką suprantam daugiau mažiau, kaip tas funkcionuoja. Tuo metu, mūsų akimis žvelgiant, tie pareigūnai nedisponavo jokiomis valdymo priemonėmis.
jie neturėjo jokių savo pavaduotojų, bent jau galima galvoti, neturėjo žemesnio lygio pareigybių ir panašiai. Jie valdė visų pirma padedami savo irgi aplinkos, savo giminaičių, draugų, kas šaltiniuose giminaičių neužtekdavo, todėl viduramžių irgi socialinis toks terminas yra labai svarbus, amicicija, draugystė, kurių tokių horizontalių, tokių asmeninių irgi nebūtinai vien pavaldumo, čia yra greičiau asmeninio ryšio pagrindų, funkcionuoja daugelis dalykų ir jie padeda. Ir valdovas turi savo draugus tarp didikų, ir didikai turi savo tokius bičiulius, su kuriais jie kartu čia ir bando, ir kartu valdo. Ir todėl mes kartais šaltiniuose ir sutinkame, net taip netikėtai gana skambančius pasakymus. Pavyzdžiui, Gediminas, pasirodo, turėjo ypatingą draugą, žinai, yra to taip pasakyta, amicus specialis. Ką tai reiškia, koks jau labai toks turinys, labai sunku pasakyti, bet tiesiog tame įvardyjame, nu aiškiai, tas šaltinių autoris norėjo pabrėžti asmeninį tą Gardino pilininko, kaip tai Gardino pilies prižiūrėtojo, Dovido santykis su Gediminu, kuris vat, buvo paremtas ne vietas, aišku, buvo pavaldinis valdovo, bet jis buvo turbūt papildytas to asmeninių ryšių, kad jeigu jis tai yra taip vadinamas valdovo, tokių ypatingų draugų ir panašiai. Tai čia yra vat, tos pirmosios pareigybės, tie seniūnai, kurie atsirando šaltiniuose. Antras, tokia antra institucija, kuri irgi dar jau nuo Gedimino laikų mes žinome, jinai turbūt egzistavo anksčiau. Bet aišku, jinai irgi buvo labai neformali, turbūt ilgą laiką neinstitucionalizuota, turbūt Vytauto laikais jinai tokia jau tikrai jau institucija virto. Tai iš pradžių gal net aš ją tarybą net nevadinčiau, čia tokie pasitarimai valdovo dvare, valdovo aplinkoje, apie kuriuos mes irgi, pavyzdžiui, taip aiškiau žinom iš Gedimino laikų, kuomet jis pakvietęs, ten tokia žymi istorija, pakvietęs popiežiaus pastatinius ir po to jiems galų gale pasakęs, kad jis nenori krikštytis ar nesikrikštis, tai jis priėmė tos pastatinius, kaip pasakyta, va, tokiam konsilium, žinai, tokioj taryboj, tokių kilmingųjų irgi apsuptyje, kurie turbūt galima galvoti, kai kurie iš jų nuolat su valdovo gyvendavo, kai kurie turbūt didikai tik kars nuo karto atvykdavo į tokius svarbesnius pastarimus ar priėmimus šiuo atveju, ar sutarčių sudarimus ir panašiai, bet jie, aišku, irgi užtikrindavo tą valdžios funkcionavimą. Ir tikrai, nes viduramžiai nėra absoliutinė monarchija. Ir tiesiog techniškai absoliutinė monarchija gali funkcionuoti, žinome, Prancūzijoje, Anglijoje, tik tai moderniais laikais, kai yra valstybinis aparatas, dvaras ir panašiai. Viduramžis valdovas valdo nuolat keliaudamas po savo šalį, savo tiesiog prezenciją, buvimu užtikrindamas, primindamas apie savo valdymą, kur toliau ir panašiai, ir užtikrindamas tos valdžios realizavimą, bet kartu ir valdydamas kars nuo karto sukviesdamas elito grupės pas save į tokius pasitarimus, kur irgi būdavo, nu, turbūt aptariami ir priimami svarbiausi sprendimai. Valdovai reikėdavo būtinai kažkuria, ne tai, kad gal net nepasitikrinti, o įtvirtinti savo tam tikrus sprendimus, tų pasitarimų pagrindų. Aišku, nebuvo tuo metu nei, kaip dabar, va, sakytumėm, koks nors parlamentas yra aiškus skaičius, aišku, kaip jį rinkti, tuo metu viso to nebūdavo, daug kas priklausė nuo valdovo valios, ką jis gali pasirinkti, bet vėlgi, valdovo valia yra vienas, bet kartu yra ir elito visuomenės lūkesčiai, kas vis dėlto dėl savo ypatingo statuso privalo tokiuose dalykuose dalyvauti ir to įtampoje turbūt tokie pasitarimai buvo ir rengiami. Tai vat mes galime kalbėti apie tą ankstyvąją monarchiją, 13-14 amžius, kuriame vat valdžia ir funkcionuoja vat to tokiu būdu pasitarimų, pirmųjų tų teritorijos valdytojų pagrindų ir panašiai. Ir aišku, vat Vytauto laikai dabar jau prieinu ir prie šito dalyko, tai yra Vytauto laikai yra tas metas, kuomet pamažu galima kalbėti apie tam tikrą, nu, aš to žodžio modernizaciją tikrai nepabijočiau šiuo atveju, tokia ankstyvąją modernizacija, kuomet jau mes matome tikrai tokių jau naujų politinių institucijų tapsmą. Ir čia šiuo atveju pati pagrindinė vieta, kur viskas vyko, tai buvo Didžiojo kunigaikščio dvaras. Nuo Vytauto laikų mes tikrai galime kalbėti apie institucinį Didžiojo kunigaikščio dvarą, kuris Europoje tokio tipo dvaro organizacijos susiformavo dar Frankų laikais, ypač Karolio Didžiojo laikais jau, yra jis egzistuoja. Karolio Didžiojo laikais atsirado tokios keturios tipinės pareigybės, maršalas, iždininkas, stalininkas ir taurininkas, iš kurių pamažu formavosi va, tas pareigybinė, galbūt organizacija vakarų Europoje, apskritai vakaruose, ir Lietuva priėmusi krikštą, sudariusi uniją su Lenkija iš dalies, atsivėrusi labiau, prasideda taikos periodas, atsivėrusi įvairioms įtakoms, labai gerai matyti, kaip to gana ilgo Vytauto valdymo metu, per 15 amžiaus pradžią, iš tiesų atsiranda Vytauto aplinkoje va, tos va, pagrindinės pareigybės, praktiškai visas esminės tuo metu pareigybės, jau daugiau negu keturios jau būdavo, tikrai visa eilė buvo, mes galime sutikti Vytauto dvare. Pats pirmasis buvo kaip tik maršalas. Maršalas tuo metu, maršalka, dabar yra karinė pareigybė, tuo metu tai buvo daugiau
Jo, apskritai, šaknis tai yra arklidininkas, dar Franko laikais jis, jo buvo funkcija pagrindinė, etimologiškai kilusi iš arkly, valdovo arklydžių prižiūrėtojo, bet Vytauto laikais tai buvo toks vyriausias valdovo dvaro pareigūnas. Tai, va, tai kad maršalas, ir aišku, natūralu, kad jis tai buvo didikas, aukščiausio rango didikas, kilęs nuo Šalčininkų va, tuo metu. Tai toks Stanislovas Čipurna, jisai yra žinomas, galima taip sakyti, nuo toks pirmas centrinės valdžios pareigūnas Lietuvoje. Bet Vytauto laikais 1395 mes turime tokį asmenį, nuo kurio va, šitą va, istoriją ir prasideda. Ir aišku, kad pagrindiniai asmenys, kuriuos Vytautas pakviesdavo į tą tarnybą, tai ir buvo va, tie didikai, bet didikų gyvenimas tuo metu buvo labai intensyvus, jie tikrai negalėjo nuolat gyventi šalia valdovų ar keliauti su valdovų, jie turėjo savo tėvūnijas, turėjo savo atskiras dar užduotis, kai kurie turėjo ir vietos valdžios funkcijas, todėl aišku, šalia jie turėjo rastis pamažu tokios pavadinčių antro laipsnio pareigybės, pa visokie iždininkai, pa ten maršalkų, ten daugiau dvaro maršalai, kurie galbūt perimdavo kasdienybei vis tokias gausėjančias valdovo tokio valdymo funkcijas. Nu ir dar viena institucija tikrai labai svarbi. Ir dar ir baigdamas prie jos prieisiu, kadangi aš manau, kad su žvalgybos funkcijomis galbūt net labiausiai susijęs dalykas, bet šitoje institucijoje tikrai turėjo būti kaupiama ta visa informacija ir čia valstybės valdymas galiausiai ir tikrai koncentravosi, tai yra valdovo kanceliarija. Valdovo kanceliarija, raštinė, mes žinome, kad ir Gedimino laikais keli raštininkai buvo šalia jo ar panašiai, bet Vytauto laikais jinai tikrai tampa valstybės valdymo institucija su atskirais su pareigūnais, dar ten pareigybė kanclerio dar neatsirado, po kelių dešimtmečių atsiras, bet anksčiau ir vėliau atsiras ir kanclerio pareigybė kaip vadovo šitos kanceliarijos ir tada vat, šitoje struktūroje prasideda. Vat tas tikrai valdymo, aš tai pavadinčiau, toks profesionalėjimas ir dar svarbiau surašymas. Jeigu viskas iki to valdymo struktūros požiūrių vykdavo žodžiu, instrukcijos, pavedimai, vis, tai dabar pamažu, aišku, negreitai, čia 16 amžiui galbūt jau pasieks, bet kada, va, tos, va, 1522 maždaug, va, tas laikas, kai gal nesiktinai atsiranda va, ta ir priesaika naujo tipo, kadangi vis daugiau dalykų surašoma. Bet va, šaknis šito viso dalyko, šita tendencija tikrai prasideda Vytauto laikais, jo kanceliarijoje, kai sutelkti va, tie asmenys pradeda šitos dalykus daryti. Ir tai, tada va, nuo to laiko iš tiesų atsiranda va, tikrai va, daug daugiau pareigybių, atsiranda kanceliarijų net specializacija, raštininkai, lotyniški, rusėniški, dar kiti dalykai rašovai, kurie ten tikrai jau toks darbo pasidalinimas funkcionalus. Ir turbūt, aš manau, kad ir žvalgyba. Žvalgybos funkcija taip pat atsiranda, irgi vyksta, atsiranda šitoje grupėje žmonių, kurie vat, atsakingi už analizės, už informacijos surinkimą, kažkokią analizę, ir net ir atmintį galbūt ir panašiai. Šiaip iš tų visų pareigybių, aš galbūt jau netiek į temą, gal tik užbaigdamas tą pareigybių sistemos atsiradimo, tą chronologiją, kariuomenės vado pareigybė atsirado šiaip jau vėliausiai, turbūt dėl to, kad valdovas buvo didysis kariuomenės vadas pagrindinis, natūralu turbūt tokios institucijos ilgą laiką nereikėjo ir tik rusų Maskvoje epochoje, 15 pabaigoje atsiranda etmono. Čia taip Lenkijoje, Lietuvoje iš Čekijos atėjęs terminas buvo vadinamas vyriausias kariuomenės vadas, tai vat etmonas atsiranda kaip dar viena tokia pareigybė šalia maršalo, kanclerio, iždininko, tų svarbiausių, kurie užbaigė šitos visos struktūros tokį tapsmą. Šiaip pareigūnų skirimas buvo didžiojo kunigaikščio teisė, bet jie ribojo keletą dalykų. Nuo 47 metų, nuo Kazimiero laikų, 1447, atsirado vadinamasis indigenato principas, kaip pareigūnais galėjo būti skiriami tik tai šalies bajorai. Joks svetimšalis negalėjo gauti aukštesnių pareigybių ir to tikrai buvo laikomasi ganėtinai nusekliai. Ir dar vienas dalykas, jau Aleksandro laikais valdovas vis dėlto skirdamas pagrindinius pareigūnus, nors anksčiau turbūt irgi tardavosi, bet dabar net ir jau taip įstatymiškai tapo jo prievalė, kad jis turėjo tarti su ponų taryba ir panašiai. Pareigybės niekad nebuvo paveldimas šiaip jau Lietuvoje, jos netapo paveldimas, bet kitas dalykas atsirado pareigybių, taip sakyčiau, akumuliacijos vienose rankose, telkimo. Tokia galimybė, turbūt esat girdėję kartais apie vieną kitą didiką pristato, tai ir kancelis, ir vaivada, nu, kai kurie net tris aukštas turėdavo, tai čia tokia irgi viena iš to metinio to laiko tendencijų. Nu ir kitas dalykas, ką Vytautas užbaigė, tai tą teritorinio struktūrų tapsmą, kaip jau minėjau, tie seniūnai buvo atsiradę anksčiau ir taip toliau, tai Vytauto laikais jau prasideda čia daugiau tokios tvarkos, atsiranda jau aukščiausio lygio tokios pareigybės iš Lenkijos perimtos vaivadų ir kaštelionų, Vilniaus, Trakų, vėliau Kijevo ir jau ir kitų stambių sričių.
vaivadų, vaivadijų toks tinklas, bet žemesnės toliau liko žemesnės pareigybės seniūnai, vietininkai, tijūnai ir taip toliau. Ir tikrai mes galim kalbėti apie tą pareigybių tokią nomenklatūrą visą, kuri susiformavo iš to laikotarpio. Todėl, vat, apibendrinant va, šitą visą pasakomą, iš tiesų, vat, kaip mes galim valstybės atsiradimą irgi interpretuoti, aišku, mes galime žiūrėti, kokie valdovai valdė, kaip vat, keitėsi užsienio politika ir panašiai, bet valstybės atsiradimą mes galime ir turbūt privalome interpretuoti aš, kaip valstybės institucijų radimosi procesą, kuomet tokiais dar labai neaiškiais, daugiausiai, nu, vis tiek ištikimybė ir asmeninių lojalumų, asmeniniais ryšiais paremta valdymo organizacija, pamažu keičia institucinę politinę struktūrą, kurią jau galima vadinti valstybė ir kuri mums tikrai jau šiek tiek primena tai, ką mes turime dabar ir visą biurokratizacijos procesą, kurio tikrai neturi čia galimybės išsamiau pristatyti, bet va, tą liniją, jų tiesiog daugėja, tankėja, daugiau viskas surašoma ir panašiai. Nu ir tada, va, aišku, su paskutinis aspektas, tada jau prieinu, nors turbūt čia prates ir plačiau kalbės dar apie kitus saugumo ar žvalgybos dalykus, tai aišku, kad žvalgybos funkcija irgi neturbūt visuomet egzistavo, ir kokie Mindaugo laikais, bet aišku, irgi buvo neformali, turbūt paremta irgi kažkokiais ten susitarimais ar pavedimais ir taip toliau, bet ilgainiui vykstant iš tam institucijų radimosi proceso, plus matant, turbūt kažkiek žinant, nepaisant paslapčių apie kaimyninių šalių, patirtis visų pirma Vokiečių ordinas buvo tikrai išvystęs, dabar net yra atskira monografija išleista apie Vokiečių ordino žvalgybą. Tikrai dėka, visų pirma, aišku, dėka ir dar ir to, kad buvo tikrai labai gerai valdoma vienuolių ir labai gerai surašyta ta valdžia ir dar gerai archyvuota, iki šių dienų išliko tos žinios. Dėl to mes tikrai sąlyginai gerai esam informuoti apie ordino valdymą, tai ten tikrai žvalgyba tikrai funkcionavo, jie ten sugebėdavo nueiti iki tikrai kaip priežų, šiuo atveju kartais ir Lietuvos žmonių. Važiuoju, ilgą laiką buvo galvojama, kad Žalgirio mūšis, va ten Lenkijos Lietuvos kariuomenė įsiveržė netikėtai, ten užklupo nepasiruošusius, tai va dabar išnagrinėjus pasirodė, ten viską žinojo, tik, nu, gal tik nebuvo stiprus pasipriešinti, bet žinojimo požiūriu, kas vyksta ir kur ten kas žygiuoja ir ką ten daro, tikrai jie buvo informuoti labai neblogai. Tai todėl, aišku, va čia Lietuva tik turėjo tokių gerų pavyzdžių ir va kanceliarijų pamažu turbūt atsiranda tos funkcijos, kurios yra būdingos, va, žvalgybos, saugumo dalykam ir taip toliau. Turime ir tyrimą tokį vieną apie tokius ankstyvus žvalgus, galima taip sakyti, tokio Lenkų Vilniaus universiteto bei absolventų tarpų, kurį labai žemaus Lenkų teisės istorikų, amžinatelis Juliušo Bardacho tyrimas apie tokius, bet nebūtinai girdėjote, čia net istorikai nebūtinai visi žino, tokias pareigybės, galima sakyti, ar tipus vat, žmonių, tai Riskūnas, pavyzdžiui, Riskūn ir Špiek, nu Špiek, tai čia dar Lenkų kalba šnipas ir taip toliau, bet Riskūnas, pasirodo, vat, buvo speciali grupė, mes čia lietuviškai žvalgų verčiam, bet labai nespecifiškai, ir tai vis kažkur karo metu, Lietuvos, Maskvos, ilgo karo metu, pasienyje buvo žmogus, kuris turėjo pavedimus rinkti medžiagą ir atsiskaityti turbūt savo tiesioginiam vadovui pasienio tenai seniūnai ir po to tą informaciją turbūt eidavo toliau kanceliarijai. Tai vat man tai vat tas, kad atsiranda tokie terminai, tai vadinasi, tai yra ir žmonės, bet ir funkcijos, kurie parodo, vat ką aš ir bandau pasakyti, tą vykstantį profesionalėjimo procesą, kuris pamažu vat apima vis daugiau ir vis įvairesnių sričių, nuo aukštai, nuo tų vaivadijų, kanclerio eina link apačios ir vat, formuojasi tas įvyksta tas laipsniškas biurokratizacijos procesas, profesionalių pareigūnų reikšmės atsiradimas. Nu ir tada ir priesakė turbūt tai, kad yra įvedama tam tikrose srityse irgi yra to profesionalėjimo, išdėlės kontrolės bendros, irgi tokia praiška ir panašiai. Tai baigdamas šitą pranešimą ir dar kartą sveikindamas už tą dieną, tikrai galvoju, kad yra labai svarbu, bet kuriai institucijai, manau, pagalvoti kartais prisiminti apie savo praeitį, nes tapatybės dalis yra praeities įsisąmonimas, tai tikrai labai sveikinu su tą idėją ir džiaugiamės, kad esam dalis šito projekto, kalbėti apie tikrai tokią temą, kur teisingai, nu, ją sunku ir istoriškai apie ją kalbėti, kadangi tikrai daug kas yra už šaltinių, bet kai ką galima sužinoti ir manau šios konferencijos metu tikrai dar daug išgirsime. Tai ačiū už dėmesį visiems ir geros konferencijos. Ačiū rektoriai, o perbėgome per 12, 13, 14, 15 amžių ir dabar galime tiesiai žygiuoti į 16 amžių ir apie tai kalbės daktaras Eugenijus Savišėvas. Labas rytas.
žinoma, prisidedu prie rektoriaus pasveikinimo. Sveikinu jūs su profesinė švente. Ir džiugu, kad jūs ieškote tų istorinių šaknų ir savo ruoštu pabandysiu kažkiek tai atgręžti jūsų dėmesį į kai kuriuos aspektus, bet visų pirmiausia turiu susidoroti su technika, ar ne? Aha. Tai štai, mano pranešimas daugiau susijęs ne tiek su valstybės paslaptimi, nors paslapties momentą palikim kol kas, aš prie jo grįšiu. Ir galėsime žvilgtelti vieną iš atvejų, garsų atvejį. Bet iš principo vis dėlto kalba eina apie saugumo koncepcijas ir jų nusistovėjimą teisėje. Teisė Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje vystėsi greitėliau negu žvalgybos institucijos, bet aišku, ji primetė tam tikras žaidimo taisyklės. Tai be didesnių įvadų, kalbant apie pačią epochą, aš tiesiog, vėlgi, galima kalbėti apie ją kaip absolutizmo laikotarpį 16 amžiaus, dažniausiai taip ir suvokiamas, bet mano galva, tos abstrakčios frazės nekažiką pasako apie turinį. Tai todėl aš iš karto visų pirmiausia bandyčiau kalbėti apie įvykius. Įvykius, kurie keitė tam tikrą prasme žmonių gyvenimą, nors iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad čia tolimi įvykiai, ne tiek ir susiję su Lietuva. 1582 metais Amsterdame, bažnyčioje prie Vilemo Roniečio, tuometinės jungtinių provincijų, maištingų jungtinių provincijų vadovo prisertino žmogus ir iššovė jam į veidą. Vilimas Oranietis smarkiai nukentėjo, bet jis išgyveno tą traumą. Bėda buvo tik ta, kad jo pagrindinis oponentas, Filipas II, Habsburgas, laikė Niderlandus savo provinciją. Ir jis laikė Oranietį išsišokėliu. Už jo galvą jis paskyrė didelius pinigus ir žinoma, tik tai laiko klausimas buvo, kada pasikeisinimai pasikartos. Po 2 metų 1584 metais Bredoje Vilimas Oranietis buvo nušautas. Pirmas faktas. Keliaujame toliau. 1582 metai. Tuometinis lordas sekretorius Anglijoje, Francis Walsingham'as, gauna iš savo bičiulių pranešimą apie laišką, perimtą laišką iš Ispanijos ambasadoriaus, kuriame labai aiškiai sakoma apie pasikesinimą į Elžbietos pirmosios gyvybę, norą ją nuversti ir pakeisti ją Marijos Stuart. Walsingham'as, beje, jūsų turi būti traktuojamas kaip jūsų turbūt pirmasis kolega, vienas iš rimčiausių žvalgybos ir ankstyviausios žvalgybos formuotojų. Būtent jo dėka, šito laiško dėka, jis sukuria apie save grupę žmonių, subūrė ją. Ten atsiranda kriptografai, skirtingų kalbų žinovai ir taip naudingi asmenys, kurie sugeba elgtis su korespondencija, atidaryti laiškus, nesuplėšiant jų arba nepažeidžiant antspaudo ir taip toliau. Šitie žmonės pradeda darbą ir šito darbo dėka buvo sudaryta tokia savotiška slaptoji sutartis, Bond of Association, tas vadinamoji, tai yra sutartis tarp grupės asmenų, kurie pažadėjo ginti karalienę, savo gyvybę. Ir šitos grupės asmenų dėka mes matome vėliau prasidedantį, mes galbūt nors sakytumėm didelį valymą, bet persekiojimus, kurie nemaža dalimi palietė Anglijos katalikus, nes katalikai buvo traktuojami kaip būtent potencialus, reiškia, priešininkai. Ir štai šitas momentas, jis dar kartą rodo, kiek ideologija turi reikšmės šituose klausimuose. Matome, kad pasikeisinimas jis gali būti, žinoma, pagrįstas ir pinigais. Bet jeigu mes žiūrėsime į princo Viljamo žudiką, jis tais pinigais nepasinaudojo, jis tuoj pat buvo sučiuptas. Ir kaip tuo metiniai įstatymai numatė, buvo ketvirčiuotas. Pasiaubingų kančių ir kvotos kaip tokios. Istorija šituo dalyku nesibaigia, bet mes Anglijos atveju iš jas matome kitą labai svarbų momentą, kad tie įvykiai vis dėlto paskatino įstatymus, tam tikrų įstatymų priėmimą. Ir Anglijoje 1584 metais, kaip tik po Viljamo žūties, Britai reaguoja, kas vyksta Niderlanduose, ir jie priima karalienės saugumo įstatymą. Tas saugumo įstatymas kaip tik ir leido griebtis tam tikrų represijų ir kartais, kas kėlė tam tikrų teisinių problemų. Ir iš kur kartais kyla
mintis apie tą krūviną absoliutizmą, neva, kuris nesiskaito su teisėmis. Nors čia, aišku, galima, gali būti ir kita interpretacija. Na ir dar vienas pavyzdys, Henrikas III Vula, 1589 metai, rugpjūčio mėnesį, jis irgi buvo nužudytas. Vienuolio, nepatenkinto jo valdovo politinio gyvenimo, politinė apskritai elgsena. Bet mums čia galbūt įdomesnis faktas yra tai, kad būtent tas Henrikas Valua, kuris valdė, na, gerai pusę metų valdė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, bet tai buvo vienas pirmųjų tas rinktinis valdovas abiejų tautų respublikoje. Tai štai, žinoma, visi šitie įvykiai, jie turėjo paskatinti, na, arba bent jau įtempti žmonės, kurie rūpinosi koronuotų asmenybių saugumu. Čia rektorius kalbėjo apie kanceliarijos darbą, aš tai sakyčiau, kad betarpiškai saugumu, asmeniškų saugumų valdovo rūpinosi daugiau maršalkos. Maršalkos užsiėmimai būtent dvare aplink valdovą. Ir mes matome įstatymus. Matome, ir šiuo požiūriu, mano galva, vienas svarbiausių dalykų yra tai, kad mes matome, jog tie įvykiai Europoje, jie akivaizdžiai skatina vystytis ir Lietuvos teisę. Ir štai trečiajame statute atsiranda apribojimai, kurie numato šaunamojo ginklų nešiojimą ne tik tai dvare, valdovo dvare, valdovo aplinkoje, bet ir mieste, kuriame jis reziduoja. Kitaip tariant, šitas šaunamieji ginklai jau suvokiami kaip didelė grėsmė. Šaltųjų ginklų atimti negalima, nes tai garbės ženklas ir dvare tais šaltais ginklais ginkluoti beveik visi. Nors, vėlgi, audiencijų metu ir šitie dalykai nesurašyti, bet jie akivaizdu, kad, reiškia, na, jie galioja. Lietuvos atveju pasikesinimų istorija, jį gali būti irgi čia, na, detaliau nagrinėjimą, čia jūs matote kaip tik tai vieną iš garsiausių atvejų, jis tiesa truputėlį vėlesnis, 1620 metai, Varšuvoje, tuometinis valdovas Zigmantas Vaza buvo užpultas, na, regis vis dėlto ne kažkokio religinio fanatiko, o greičiau sveikato sutrikimų turėjusių žmogų. Dar kartą parodo, kiek tos tarnybos turėjo rūpintis ne vien tik, kaip sakiau, na, fanatikais įvairiais, bet ir žmonėmis, kurie, na, tiesiog nestabilūs yra ir valdovą reikia saugoti. Bet čia kitas klausimas kyla. Kodėl tiek daug dėmesio vis dėlto saugumo prasme mes kreipiame į valdovą asmenį? Kas tas valdovo asmuo yra? Ir čia, na, aš sakyčiau, va tas tie atvejai, tokio bandymo susidoroti su valdovu, jie greičiau detalės. Detalės, o mes turime matyti visą sistemą ir bandyti ją suvokti, vėlgi, kaip jinai veikia Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje 16 amžiuje. 16 amžius, kaip tik supratote, tai yra tas laikotarpis, kada formuojasi va, tos naujos institucijos, nemaža dalimi susijusios su mes, tokiu sisteminiu požiūriu į saugumą. Kas vyksta. Ir čia mes matome, kaip ir dabar turbūt jūs su tuo susidūrėt, tai yra vidinio ir išorinio saugumo problemas, išorinis saugumas šiuo atveju, na, aš norėjau sakyti, kad jis kažkiek kitaip pasikeitęs, bet dabar bijau, kad ne visai tai tiesą sakyčiau. Bet jeigu vis dėlto grįžtume 16 amžių ir žiūrime, kas tuo laikotarpiu įvyko, tai mes matome nesibaigiančius karus. Nesibaigiantis karas su Maskva ir, na, jos pagalbininkais, Krymo totoriais dažniausiai. Tai štai va šitas karas iš išorės visą laiką, na formavo tokią problemą. Kaip dabar tą šalį, reiškia, suvokti ir kaip atitinkamai organizuoti saugumą. Čia kalba eina, kaip sakiau, ne apie karinius kažkokius veiksmus, bet būtent nuolatinis požiūris į saugumą viduje, žinant, kad pas tave yra visą laiką pretendentas iš valdovo pusės žiūrint abiejų tautų respublikos arba Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovas, kuris žiūrėjo į Maskvos valdovą kaip būtent tą, kuris bando nugvelbti kažkokią tai dalį jo valdžios, pasimdamas teritorijas. Ir čia titulų klausimas yra, jeigu atsiminate, turbūt bent jau girdėjote, kad Maskvos valdovo vėlgi tas titulas visos Rusios valdovas, visos Rusios didysis kunigaikštis, jis skirtosi su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, didžiojo kunigaikščio valdžia. Ir dėl paties titulo buvo pakankamai daug ginčių ir čia, vat, kaip tik tas agresyvumas iš išorės jis aiškiausiai pasireiškia. Bet pačios problemos vien tik tai ta konkurencija išorės, jinai jos nesibaigia. Jos tiesiogiai susijusios dar su gausybė vietinių dalykų. Čia mes matome, kad Maskvos atveju žaidžiama dar ir stačiatikybės korta, ir kaip suprantate, atsiranda ideologinis aspektas, kuris gali angažuoti žmonės elgtis, na, labai drastiškai.
Tai štai šitas ideologinis momentas, jis ganėtinai greitai surado savo, reiškia, atgarsius ir Lietuvos teisėje. Ir mes čia turime kaip tik tuo laikotarpiu kelis tokius momentus. Tai vienas iš tokių garsiųjų Lietuvos atveju, vėlgi, truputėlį ne mūsų laikotarpėje, bet 1481 metų bandymas nužudyti Kazimierą Jogailaitį, už kurio stovėjo keli rusėnų kunigaikščiai. Ir mes matome, kas vyksta tuo laikotarpiu. Šitie rusėnų kunigaikščiai tuo pat, teisingiau, čia nėra rusėno, nes Alšėniškio negalima vadinti grynai rusėnų. Bet kalba eina apie stačiatikių kunigaikščių maištas, kuris buvo atskleistas ir tiesiog šitiems kunigaikščiams, norint išsaugoti savo gyvybę, teko bėgti. Bėgti, žinoma, kur? Į Maskvą. Į Maskvos, aiškiai, teritoriją. Ir toliau mes matome jau mūsų laikotarpio 1508 metais, dėl asmeninių visiškai priežasčių kilęs konfliktas tarp Mykolo Glinskio, taip sakysime, katalikiškos diduomenės, bet pats Klinskis tuo metu greičiau vadintinas kataliku negu stačiatikiu. Jis tik tai vėliau ištraukė tą stačiatikybės kortą ir bandė pristatyti save kaip stačiatikybės gynėją ir atitinkamai paaiškinti, kodėl jis maištauja prieš valdovą. Štai va šitie maišto momentai, jie kaip tik ir mums kalba apie tam tikrą supratimą politikų, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės politikų pusės. Matyt, 15 amžiaus pabaigoje pamažu formuojasi toks, vėlgi, kaip sakiau, sisteminis požiūris į situaciją. Ir šitie visi atsitiktinumai, maištas prieš valdovą, bandymas jį nužudyti, jie suvokiami kaip tikrai to žodžio prasme, ne šiaip sau agresija prieš asmenį, bet agresija prieš ramybę šalyje. Pax yra toks latiniškas žodis, kuris reiškia ramybę ir taiką tuo pačiu metu. Ir čia ta ramybė kaip tik turi apima žymiai daugiau elementų. Ir valdovas yra tos ramybės įkūnytojas, kuris garantuoja šitą situaciją. Na ir iš to mes galime vėlgi padaryti, aš jas truputėlį leidau savo suskeminti kai kuriuos dalykus. Ir vienas svarbiausių turbūt dalykų, ką mes matome 15 amžiaus pabaigoje, tai gimstančią tokį terminą priešo žemė. Tai yra hostium. Tai šita priešo žemė, kaip suprantat, viskas aišku, jinai atsiranda visų pirmiausia neapibrėžta, bet jau statutuose labai aiškiai sakoma, kas yra ta priešo žemė. Tai yra Maskva arba totorių, reiškia, valstybė. Į tą priešo žemę pasitraukiantis žmogus automatiškai suprantamas kaip valdovo išdavikas, nes jis pasitraukia iš valdovo pavaldumo. Štai, todėl tas, reiškia, matymas tos žemės yra visiškai atskiras, o kitos šalys suvokiamos kaip neutralios ir jokių apribojimų į jas išvykti nėra. Teisėje formuojasi požiūris neleisti žmonėms, piliečiams, be valdovo leidimo. Aišku, valdovas galėjo leisti. Ir tarkime, kaip kitaip pasiuntinybės būtų veikusios, jeigu valdovas nebūtų leidęs. Taigi, valdovui neleidus, išvykimas suvokiamas kaip, reiškia išdavystė. Išdavystė arba didybės majestoto įžeidimas. Vėlgi savokos istorinės, tai čia atsiranda tam tikrų problemų, supratimo problemų mūsų laike. Kodėl tas majestoto įžeidimas, kuriam skirtas visas statuto pirmojo, antrojo, trečiojo, pirmasis skyrius, ten keliasdešimt straipsnių. Jie susiję tiesiogiai su majestoto valdovai, majestoto įvairiais klausimais. Tai šitas majestotas, jis tikrai ta žodžio prasme ateina iš romėniškosios teisės, per vakarietišką, reiškia, teisės paveldėjimą. Ir jau Romos laikais lex majestatis buvo nustatytas. Kaip atitinkamo elgesio su valdovu arba aukščiausiais pareigūnais santykis. Ir kitas dalykas, kad 16 amžiuje, ne tik ir viduramžiais, jau pamažu šitą idėją, jinai ganėtinai plečiama, ne tik tai didybės valdovo klausimai iškeliami, bet ir suprantama, kad valdovas yra, arba bent jau teisininkai 16 amžiuje, dažnai daug kur teisingiau, daugelėje vakarų valstybių, pradeda kalbėti apie valdovą kaip gyvą įstatymą. Gyvas įstatymas tai yra pats įstatymas, nes jis yra įstatymų, tikrai ta žodžių prasme, saugotojas ir atitinkamai tos taikos ir tvarkos saugotojas. Ir šita dar yra dar vienas svarbi mintis, ateinanti iš, vėlgi, apmąstymo valdovo padėties ir gimstančią idėją apie du valdovo kūnus.
fizinį kūną ir tą vadinamą dvasinį, jeigu norite, arba teisinį. Fizinis kūnas miršta, bet visuomenė negali leisti, kad su valdovo mirtimi mirtų ir tvarka, ramybė, taika. Todėl atsiranda mintis, kad valdovo šita dalis nemirštanti, nes numatomas testinumas. Ir valdovui mirus įstatymai tebegalioja, o naujas valdovas juos priima ir vėl jų laikosi. Štai, dėl šitos koncepcijos dėka mes matome išties gimstantį požiūrį į savo saugumą. Kaip sakiau, kada valdovas matomas kaip tos sistemos garantas. Bet čia yra kita problema. Mes vis dėlto, aš pabrėžiau tą momentą, jog 16 amžiuje, 15 amžiuje, nuo kristinizacijos pradžios iš esmės, mes matome tos teisės normų ateimą į Lietuvą per vakarietišką pasaulį, per vakarų pasaulį. Ir tas vakarų pasaulis, jis numato teisės ne vien tik tai valdovui, nors valdovo asmuo, kaip matote, sakralizuotas tam tikrą prasme. Bet vis dėlto numato ir piliečių teisės, šalia valdovo. Ir šitie du dalykai, kaip suprantate, kartais sukimba į tam tikrą koliziją, problemą. Ir štai čia mes matome nuo 15 amžiaus netgi vidurio, čia jau minėta 1447 metų Kazimiero privilegija, joje atsiranda ta teisinė norma, jog valdovas neturi teisės sulaikyti arba, kitaip tariant, pasodinti į kalėjimą jokio žmogaus be teismo sprendimo. Ir taip, kaip suprantat, vėlgi valdovo tam tikrą prasme turėjo įgalioti ir jį jam neleisti veikti, kaip jis nori. Ar jos tos teisės raidės buvo laikomas, tai čia kitas klausimas, aišku, bet tas principas, kurį nekartą kartoja visi trys statutai, kad niekas dėl svetimos kaltės neturi būti kaltinamas ir kentėti, šitas principas yra tokia maksima būdinga visai to laikmečio teisėje. Ir štai mes matome vieno svarbiausio pirmajame statute antrojo straipsnio, antrajame trečiajame, trečio straipsnio iš pirmo skyriaus apie valdovo majestotą skyrius, kuriuose galiausiai, jeigu žiūrėsite į pirmą atvejį, praktiškai nieko nepasakyta, kas yra tas nusikaltimas prieš valdovo didybę. Vėliau visą tai sukonkretinama ir galiausiai paskutinėme trečiajame statute, jeigu žiūrėsite, tai matome atsirandančios tam tikros išlygos. Atkreipčiau dėmesį į vieną, čia keletą momentų galima atkreipti dėmesį, bet į vieną tikrai verta. Tai yra pilies atidavimas priešui. Pilies atidavimas priešui yra valdovo išdavystė, tikrai to žodžio prasme, bet trečiajame statute atsiranda išlyga. Nebent, reiškia, besiginantieji būtų priversti dėl bado, nepakeliamo bado, pasiduoti. Taigi tas žmogiškumo vėlgi momentas ir valdovo įsipareigojimas elgtis ne bet kaip, su galbūt priverstais jį išduoti taip žmonėmis. Čia kaip tik yra tos vakarietiškos teisės padarinys. Na, kaip sakiau, kurgi dabar be tos paslapties ir kažkaip tai reikia ją čia irgi surasti ir turbūt, irgi galbūt girdėjot, mes 16 amžiuje susidurėme su tos paslapties pažeidimo tam tikrais momentais. Kalba eina apie 1580 metais staiga kilusią bylą prieš, šiaip jau garbingos senos lietuvių giminės Astikų, reiškia vieno iš atstovų, Grigaliaus Astiko, sulaikymą kaip įtariamoje. Teisingiau, sulaikymas kaip įtariamoje irgi čia labai švelniai pasakyta. Jo sulaikymo principai labai įdomus, ten kaip sakoma, kada išgirdom apie jo išdavystę, o išdavystės turinys yra labai, labai paprastas, jo santykiai su Maskvos pasiuntiniu, išduodant aplinkybės, kuriomis valdovas, tuometinis valdovas Steponas Batoras, bus mūšio lauke. Kitaip tariant, buvo kalba apie tai, jog Astikas žinojo, kur bus karo kompanijos metu valdovas, ir ruošiasi nurodyti tikslią vietą, kad jį būtų galima nužudyti. Netgi ėjo kažkokia mintis, kad galbūt ir pats jis būtų sudalyvavęs šitame nužudyme. Tai štai, ką mes matome. Aišku,
procedūros, kurios, na, liktai, kurios buvo numatytos statutu, jų nelabai buvo laikomasi. Aišku, buvo suprantama, kad negalima iš karto, na, atskirti, atimti laisvės iš šito žmogaus, bet ten pasielgta labai gudriai. Astika tiesiog apstojo maršalkos. Maršalkos ir išvedė jį į saugią vietą. Čia turbūt Vilniuje visą tai vyko, va čia, valdovų rūmuose kažkur. Ir po to, po kelių dienų, jis buvo nukirzdintas. Be jokio ilgesnio, reiškia, teisinio aiškinimuose. Kaip suprantate, kilo tam tikra įtampa visuomenė. Kas čia vyksta? Kodėl valdovas žada vieną, o institucijos veikia visiškai kitaip? Ir dėl to atsiranda tam tikrų laikotarpių, tai yra trečiajame Lietuvos statute, atsiranda labai aiški nuoroda, jog valdovas mirties nuosprendžius išdavystės klausimų gali priimti tik tai su ponų taryba ir tik tai Seime, Seimo teisme. Taigi, na, vėlgi bandoma statyti tam tikrą prasme tą nusistovėjusią ramybę. Na, ir Astiko byloje mes matome tam tikrą vėlgi nuolaidą, nors jinai irgi saliginė, 1581 metais Seime buvo priimta konstitucija, tai yra nutarimas. Vienas iš kurių punktų, mat, numatė, na, šiaip jau nesutinkama atvejį, kada išdaviko turtas būtų atiduotas jo giminaičiams. Ir štai va, čia tos teisės vėlgi judėjimas, jeigu vėlgi grįšime prie statutų normų fiksavimo, tai pastebėsime, kad į 16 amžiaus pabaigą, tai yra link trečiojo statuto, teisininkai vis griežčiau stengiasi atriboti nusikaltelio, jo šeimos, jo giminaičių, jo draugų atvejus. Visą laiką klausiant labai paprasto klausimo, ar jie prisidėjo, ir kaip tiems laikams būdingas reiškinys, sužinoti tiesą galima tik tai vienu būdu, priverčiant žmogų prisiekti. Priesaikos momentas, prisiekiant, kad neturėjo kėslų ir nedalyvavo savo artimo žmogaus, aiškiai, planuose, kaip tik leisdavo išlaikyti ir turtą, ir garbę kaip tokio. Tai štai, žinoma, iš šitų, reiškia, visų mano pastebėjimų didelių išvadų padaryti negalima, bet aš tiesiog tokius keturis dalykus prisiminimui, sakyčiau, verta iš to išsinešti. Tai vis dėlto, na, tą vakarietiškos teisės atėjimą, patį principą vakarietiško supratimo apie laisvės ir, na, ir iš kitos pusės ir išdavystę, na, tam tikrą prasme. Supratimą, jog tai Romos teisės, tikrai to žodžio prasme, poveikis. Na ir turbūt, jeigu mes jau kalbėsime apie saugumo koncepcijos formavimą, tai mano galva vis tiek ta svetimo priešo žemės savoka yra kertinė. Jie kaip tik numato, na, tą sprendimą, kur galima, na, matyti žmogų pavaldų sistemai, pavaldų įstatymams ir kur, na, nusižengiama, kur padaromas nusižengimas, kuris baudžiamas, kaip suprantate, pakankamai griežtai. Na, atitinkamai piliečių teisų toks tam tikras konkretesnis apibrėžimas, tikslinimas irgi būdingas šitiems laikams. Taigi, teisė nestovėjo, teisė judėjo ir atsižvelgia ir į tuos nusikaltimus, kurie sietini su valstybės išdavystė kaip tokia. Ačiū uždėmesi. Ačiū už labai įdomų pranešimą. Dabar praskipiname 17, 18, 19, nu 19 tai labai suprantamų priežasčių amžių ir keliavame tiesiai į 20 amžių ir žiūrime, kaip buvo su valstybės paslaptimi ten. Tai iki daktarės Sigita Černevičiūtė. Sveiki, sveikinu su jūsų profesinė šventė, iš tiesų labai yra džiugu stovėti priešais jūs ir kalbėti apie tarpukario Lietuvą ir tarpukario valstybės saugumo departamento veiklą tuo metu. Nors aš daugiau susikoncentruosiu į teisminę pusę, tačiau jūsų darbas tarpukario Lietuvoje buvo labai esminis šnipinėjimo nusikaltimo aiškinime. Taigi, tarp valstybinėse santykiuose, ypatingai karinėse operacijose, visais laikais buvo reikalinga patikima informacija apie kaimyninės valstybės, galimus valstybės priešus. Neišimtis buvo ir tarpukario Lietuva, kurios geopolitinė padėtis tarp trijų didžiųjų kaimynių Lenkijos, Sovietų Sąjungos ir Vokietijos lėmė jų žvalgybos aktyvumą valstybėje. Kovoti su šnipinėjimu buvo du keliai.
Vienas tai yra kontražvalgybos veiklos stiprinimas, o kitas teisinis kelias, baudžiant Lietuvos išoriniam saugumui kenkiančius šnipus. Taigi šiandien aš labiau susikoncentruosiu būtent į tą teisinę pusę. Tarpukario Lietuvoje šnipinėjimas laikytas viena iš valstybės išdavystės nusikaltimo rūšių. Valstybės išdavystė nusikalstama veika, kuria siekiama pakenkti valstybės nepriklausomybei, buvo skirstoma į keturias rūšis. Karinė pagalba Lietuvos priešui kare, šnipinėjimo, karinių paslapčių rinkimo ir teikimo svetimai valstybei, diplomatinė, Lietuvos diplomatų veikimo prieš valstybinius interesus ir nesažiningumo kariuomenės aprūpinime. Tarpukario Lietuvoje su šnipinėjimu buvo glaudžiausiai susijusi karinė išdavystė. Dažnai ta šnipinėjimas ir karinė išdavystė buvo tarpusavį susiję ir kartais netgi ir kvalifikuojama klaidingai, ypatingai nepriklausomybės kovų laikotarpio. Na ir šiandien, kalbant apie valstybės paslaptis ir jų šnipinėjimą, norėčiau pradėti nuo 38 metų policijos žurnalo eilėraštuko skirto šnipinėjimo prevencijai. Taigi, baltas sniegas jau nutirpo, saulė šildo, oras virpa. Vaikštinėja mūsų saugis ir pavasarėlių džiaugės. Žiūri, slenka pamažu kažkoks tipas tarp beržų. Stok, mūsų saugis jam sušuko. Tipas saugiai galvą suka, klausia saugio, ko jam reikia, kam nekalta jį sulaikė, ką su juo dabar darys, ar paleis, ar nuvarys. Saugis dar kalbėti nemyli, areštuota seka tyliai. Jaučia saugis, kad šis tipas svetimos valstybės šnipas. Tipas dairosi piktai, susirūpinęs rimtai. Ir padarė tipui kratą, pranešimą rado platų, rado įvairiausių planų, kaip ir kur kariai gyvena. Šnipa teismui atiduos, teismą šnipa likviduos. Taigi, šis eilėraštukas puikiai atskleidžia, kaip tarpukario Lietuvoje dirba politinė ir kalinė žvalgyba. Ji pirmiausiai sekė šnipą, tuomet teismo tardytojai arba aukštesnėjai policijos pareigūnai vykdė kvotą ir įžengimą į tardymą. Ji baigus, tardymo medžiaga buvo perduodama prokurorui, kuris nustatydavo, ar yra pakankamų kalties įrodymų iškelti baudžiamąją bylą, ir jų trūkstant bylą nutraukdavo arba surašęs kaltinamąjį aktą perdavo kariuomenės teismui arba apeliaciniams rūmams. Teismo posėdžiuose vykdavo tardymas, įvykdavo šalių ginčiai ir galiausiai teismas priimdavo nuosprendį. Na, o karo lauko teismuose procesas buvo greitesnis. Kvota turėjo būti trumpa dėl aiškaus nusikaltimo. Teismo posėdėje teisėmėjai neturėjo gynėjų, teisėjai patys apklausdavo įtariamuosius ir priimdavo sprendimą dėl jų kaltės. Nuosprendis nebuvo skundžiamas, tačiau jį turėjo patvirtinti karinio dalinio vadas, prie kurio buvo sudarytas karo lauko teismas. Taip pat visų teismų nuteistieji galėjo prašyti prezidento malonės. Karikatūroje užfiksuotas ir tarpukario Lietuvos valstybės paslapties konceptas. Pašnipas surastas pranešimas kartu su planais, kaip ir kur gyvena kariai. Nors tuo meto pasaulyje jau buvo identifikuojamas politinis, ekonominis ir karinis šnipinėjimas, tačiau tarpukario Lietuvos baudžiamojoje teisėje figuravo tik karinis, kuris buvo reglamentuotas iš carinės Rusijos imperijos perimtame 1903 metų baudžiamajame statute, karo baudžiamajame statute ir karo padėties laikotarpiu galiojusiose ypatingosios valstybės apsaugos įstatuose. Reikėtų paminėti, kad tarpukario Lietuva karo padėtį turėjo beveik visą laikotarpį tam tikrose teritorijose. Panaikintas 38 metais, vėliau atsirado dar kitokia nepaprastosios padėties įstatymų įvesta situacija. Taigi, einant toliau, 1903 metų baudžiamajame statute šnipinėjimas buvo apibrėžtas gana siaurai. Tik vėliau 1912 metų novelė visos su šnipinėjimu susijusios nusikalstamos veikos kiek patikslintos. Karinis šnipinėjimas buvo numatytas karo padėties laikotarpio ypatingų valstybės apsaugos įstatų 14 straipsnio 5 punkte, kur šnipinėjimą numatyta mirties bausmė, taip pat baudžiamojo statuto 108 straipsnio 3 dalies 6 punktų, jei valstybės priešams padedama šnipinėjant taip pat sulaukiama griežčiausios mirties bausmės. Pastarasis straipsnis su savo subjektu apibrėžė tik savo valstybės piliečius, tarpukario Europos kontekste toks apibrėžimas laikytas pasenusiu. Kiti baudžiamojo statuto straipsniai nuo 111 iki 113 pirmojo pakeitimo šnipinėjimo subjekto taip siaurai nepribojo. Baudžiamojo statuto 111 straipsnėje teigiama, kad nusikalstama jai svetimos valstybės vyriausybei ar agentui padedama rinkti žinias apie Lietuvos išorinį saugumą, jos ginkluotasias pajėgas ir gynybinės priemonės. Už tai grėsė sunkiųjų darbų kalėjimo bausmė, bet to už pasikėsinimą taip pat buvo baudžiama. Didinantys analizuojamo nusikaltimo laipsnį atvejai buvo aptarti 1912 metų pakeitimuose. Pirmasis pakeitimas skambėjo taip.
kas nusikalto paskelbdamas, praneždamas arba kitam asmeniui perduodamas svetimos valstybės interesais vadovaujantis, neturėdamas tam reikalui įgaliojimo. Pirma, paslaptyje laikytina žinias arba daiktus susijusius su laukuoju, tai yra iš išorės Lietuvos saugumu, su ginkluotomis jos jėgomis arba pastatais skirtais krašto gynybos reikalams. Taip pat antra, planą, brėžinį, piešinį arba kitokį pavaizdavimą ar aprašymą, kurios nors sutvirtintos Lietuvos vietos, tam tikros srities arba jos mankštų aikštelės, karo laivo ar kitokių pastatų bei priemonių skiriamų kraštui ginti, arba dokumentą, liečiantį mobilizaciją ir apskritai visokios rūšės įsakymus karo reikalų, tas baudžiamas šio straipsnio pirmų punktų. Kalėti sunkiųjų darbų kalėjime ne ilgiau kaip 8 metus, o antruoju punktu kalėti sunkiųjų darbų kalėjime laikinai. Dar sunkiau buvo baudžiama, jei šiuos nusikaltimus padarė asmuo, kuris valstybinės paslaptis sužinojo pasinaudojant savo tarnybą, tai reiškia kariškiai arba šauliai. Nepaprastai šnipinėjimo atvejais laikyti krašto gynybinių karinių vietų plano, piešinių ar aprašymų gaminimas be leidimo, apgaulingas įsiskverbimas į prieš tai minėtas vietovės, skraidimas orlaivių draudžiamose vietose, pašto balandžių ar bevėlio telegrafo laikymas šnipinėjimo tikslams. Už šiuos nusikaltimus grėsė sunkiųjų darbų kalėjimo bausmė. Svarbu paminėti, kad kariuomenės teismui Lietuvoje reikėjo įvertinti ir pačią šnipinėjimo žalą krašto saugumui. Šnipinėjimo bylos įžengiamajam tardyme turėjo būti generalinio kariuomenės štabo atsakymas apie nusikalstamos veikos reikšmę išoriniai krašto apsaugai. Šis įvertinimas lemdavo, ar padaryta veika sudaro valstybės paslaptį ir kokią nusikaltimo kvalifikaciją įrašyti į kaltinamąjį aktą. Kartu tai lemdavo ir bausmės dydį, o kartais ir gyvybę. Šnipinėjimo nusikaltimai paliesti ir karo baudžiamajam statute, tai yra karo įstatų 22 knygoje. 33 metais valstybės tribunolas patikslino savoką ir šnipinėjimas, citatos pradžia, šnipinėjimas bendrai suprantamas kaip perdavimas svetimai valstybei karo paslapčių arba suteikimas žinių apie tokias paslaptis, kurios karinio apsiginimo bei išorinio valstybės saugumo sumetimais turi būti laikomos paslapty nuo svetimų valstybių. Šnipinėjimas įstatymų persiekiamas kaip karo, taip ir taikos metu. Šnipinėjimo sąvoka plati. Kadangi išdavimas šnipinėjimo keliu sudaro valstybei didelį pavojų, tai įstatymai baudžia įvairias jo pasireiškimo formas, ne tokius darbus, kurie apčiuopiamai žalos valstybei dar nesudarė. Taigi vyriausiasis tribunolas, kaip ir visi šnipinėjimo apibrėžiantys straipsniai, valstybės paslaptimis laikė tik karo paslaptis ar tokią informaciją, kuri buvo svarbi valstybės kariniai gynybai ir išoriniam saugumui. Tai, kaip ir minėjau, politinio ir ekonominio šnipinėjimo tarpukario Lietuvoje nebuvo, todėl pati karinio šnipinėjimo sąvoka buvo siaura ir ganėtinai pasenusi. Suprantama, tą lėmė 1903 metų priimtas Rusijos imperijos baudžiamasis kodeksas, kuris buvo Lietuvoje recepuotas. Tačiau per visą tarpukario Lietuvos laikotarpį šnipinėjimo nusikaltimai nesulaukė atskiro, pataisyto ir atnaujinto apibrėžimo, nors bandymų ir būta. 37 metais buvo įstatymo projektas, valstybės saugumo įstatymo, kuriame šnipinėjimo apibrėžimą atsisakyta sieti su kariniu valstybės pajėgumu, buvo pasitelkta europinė patirtis modernizuota, tačiau šis įstatymas niekada nepasiekė įstatymo leidėjo ir buvo išsiųstas pataisyti ir iki 40 metų taip ir jo nesulaukėme. Kaip pradžioje minėjau, šnipinėjimo nusikaltimų bylos tarpukario Lietuvoje buvo sprendžiamos trijose teismuose – kariuomenės, karo lauko teismuose ir nuo 33 apeliaciniuose rūmuose. Aš čia trumpai pristačiau, bet einu toliau. Taigi nuo 33-ųjų dalis politinių nusikaltimų bylų ir toliau liko kariuomenės teismo kompetencijoje laikantis ypatingų valstybės apsaugos įstatų, tai yra dėl karo padėties. Na ir paminėtina, kad vyriausiasis tribunolas taip pat figuravo šnipinėjimo sprendimuose, tačiau tik kaip apeliacinis ir kasacinis teismas, o nuo 28-ųjų tik kasacinis. Pristačius valstybės paslapties ir paties šnipinėjimo teisinę sampratą norėčiau pereiti prie minėtų teismų šnipinėjimo bylų tendencijų, o apie keletą konkrečių atvejų papasakosiu ir šiek tiek daugiau. Išlikusi 1919-37 metų kariuomenės teismo statistinių duomenų analizė leidžia konstatuoti, kad daugiausiai valstybės išdavimo nusikaltimų, tai yra daugiausiai šnipinėjimo ir karinės išdavystės, kuri persipinė nepriklausomybės kovų laikotarpiu šiuo metu pasitaikė ir pavienių bermontininkų šnipinėjimo atveju.
1940-aisiais apie 90 nuteistųjų už šnipinėjimą informaciją rinko Lenkijai, tai yra 138 asmenys, o 1936-1940-aisiais suaktyvėjo žvalgybą ir Vokietijos naudai. Pavyzdžiui, Vytautas Giekas Lenkijos žvalgybos valdininkams teikė informaciją apie Lietuvos ginkluotasias pajėgas ir kariuomenės teisme buvo nuteistas mirties bausme. Jam vėliau prezidentas suteikė malonę. Giekas 1934-1937-aisiais suorganizavo šnipų tinklą ir Lenkijos žvalgybai teikė informaciją apie artilerijos grupės organizaciją, pabūklų, karininkų ir kareivių skaičių kiekvienoje baterijoje, grupės karininkų pavardės ir iš jų priemonės. Taip pat perdavė Lenkijos žvalgybai lengvojo pabūklo ir haubicos nuotraukas, lėktuvo, pirmojo artilerijos pulko, pirmosios grupės kareivių priesaikos, kareivinių nuotraukas. Giekas žvalgybos agentų į Lenkiją Ryliškiui perdavė Ukmergės apylinkės karišką žemėlapį, taip pat pirmo, trečiojo pulkų karininkų viršilų ir puskarininkių sąrašą įtraukė į šnipinėjimą ir kitus asmenis. Daugelis nuteistųjų už šnipinėjimą, kurie šnipinėjo Vokietijai, buvo patys vokiečiai. Pavyzdžiui, Lenkijai šnipinėjantis dažniausiai buvo lietuviai, turintis kažkokių ryšių su Lenkija. Tai šnipinėjantis Vokietijai buvo daugiausiai vokiečiai, turintys Lietuvos pilietybę ir didžioji dauguma jų gyveno Kaune. Tik keli buvo kilę iš Klaipėdos regiono, vienas asmuo gyveno Vokietijoje ir pavyzdžiui vienas Hans Edgarus buvo iš Čekoslovakijos sudetų. Teigia esantis žurnalistu, o pas jį rastos karinių objektų nuotraukos, jis sakė, kad buvo skirtos jo knygai apie Pabaltiją. Šnipinėjimo nusikaltimų vertinimui teisme darė didelį įtaką Lietuvos geopolitinė situacija. Paštrėjus santykiams su kaimininėmis valstybėmis buvo siekiama išvengti kvalifikuoti nusikaltimus pačiu šnipinėjimu. Tam randant alternatyvas arba neutralizuoti informaciją spaudoje. Pavyzdžiui, jeigu su Vokietija, tai 34 metais turėjom tautai ir valstybei saugoti įstatymą, kuriame šnipinėjimo nusikaltimai nebuvo apibrėžti. Tačiau tam buvo apibrėžtos kitos veikos prieš valstybės saugumą ir jos buvo tokios nuosaikesnės. Tada buvo galima panaudoti būtent tuos apibrėžimus, neįvardinant, kad čia buvo šnipinėjama Vokietijai. Kitais atvejais, atvirkščiai, jeigu buvo vienais atvejais neutralizuojama, kitais atvejais kaip tik buvo pasitelkta griežčiausia mirties bausmė siekiant pagąsdinti kitus agentus ar šnipinėjančią valstybę. Ir dažniausiai tai buvo su Lenkija. Vienas plačiai nuskambėjęs šnipinėjimo Lenkijai atvejais buvo nagrinėtas kariuomenės teisme 31 metais, tai būtent Steponas Vilkickas. Jis buvo Lietuvos Šaulių sąjungos ypatingoje, tai yra konspiracinio skyriaus sekretorius, anksčiau tarnavęs ir žvalgybos skyriuje, buvo užverbuotas pažįstamo ir perduotas Lenkų žvalgo žiniai. Vilkickas teikė informaciją apie Lietuvos kariuomenės ir Šaulių sąjungos sudėtį ir jos slaptus sandarbininkus. Už sutiktą informaciją Vilkickas gaudavo atlygį, tiek tiesiogiai, tiek ir pinigų perlaidomis. Nuo 30 metais su įkalčiais buvo sulaikytas Kauno geležinkelio stotyje, kariuomenės teismo buvo nuteistas mirties bausme ir sušaudytas 31 metų balandžio 12. Karo lauko teismuose šnipinėjimo ir karinės išdavystės fiksuotos 19-27 metais su keliom išimtim. Šnipinėjimų Sovietų sąjungai nuo 19 iki 27 laikotarpiu buvo apkaltinti tik 4 asmenys, 2 iš jų bylos teismo nepasiekė, kitiems 2 paskirtos ir vykdytos mirties bausmės. Tai apie vieną iš jų, Konstantiną Kleščinskį, ir norėsiu pašnekėti. Taigi, kariuomenės štabo informacijos skyriaus viršininkas Konstantinas Dulksnys 38-aisiais šnipus tarpukario Lietuvoje skirstė į kelias pagrindinės rūšis. Šnipus patriotus, rinkusius žinias apie svetimą valstybę iš idėjinio patriotinio jausmo ir šnipus profesionalus, dirbusius už pinigus. Pirmuosius galima būtų įvardinti ideologiniai šnipais, antruosius šnipais profesionalais. Na tai tokio šnipo profesionalo, pavyzdžiui, tikriausiai galime laikyti mūsų tarpukario Lietuvos generolą Konstantiną Kleščinskį, vienintelį neaktyvaus karo metu nuteistą SSRS šnipą. Jis nuo 24 metų buvo užverbuotas SSRS atstovybėje, o sugautas nusikaltimo vietoje 27 metais savame bute kartu su Sovietų sąjungos pasiuntinybės Lietuvoje atstovu Sokolovu. Kleščinskis tuo metu perdavinėjo Sovietų sąjungos atstovai pranešimą apie karinių dalinių dislokacijos vietas, o po pranešimu buvo pasirašyta Ivano 12 slapyvardžių. Sovietų sąjungos pasiuntinybės atstovas buvo paleistas, o Kleščinskis perduotas karo lauko teismui. Nors teisme Kleščinskis aiškinosi, kad informacija Sovietų sąjungai teikė tik 26-27 ir ta vykdė tik dėl savo prastos materialinės padėties,
Na ir aiškinosi, kad dažniausiai informaciją jis imdavo iš laikraščių, kalbų, kartais netgi išgalvodamas, tai iš tikrųjų nieko jis jokių valstybės paslapčių neatskleidė. Visgi karo lauko teismas pripažino Kleščinskį kaltu, SSRS teikus slaptą informaciją apie vyriausybės nuotaikas ir jos veikimą, nuotaikas kariuomenėje, jos skaičių, dislokaciją, viršininkų ir štabų sudėti ir kitą. Ir atsargos generolui buvo paskirta mirties bausmė, kuri negavus prezidento malonės, nors tokios buvo prašyta, buvo įvykdyta 27 metų birželio 1. Kitokio šnipo ideologinio pavyzdžių galime laikyti Aleksandrą Greško. Jis dar 21 metais buvo nuteistas už valstybės išdavystą, tai yra pabėgimą iš Lietuvos kariuomenės savanorių ir įstojimą į priešo Lenkijos kariuomenę. Jam paskirta mirties bausmė, tačiau suteikus malonę, pakeista į sunkiųjų darbų kalėjimą iki gyvos galvos. Vėliau 22 metais amnestijos įstatymo pagrindu sumažinta iki 10 metų, vėliau pakeista į paprastai kalėjimą, nuo galiausiai 27-aisiais prezidentas suteikė malonę ir Greško išeina į laisvę. Po 6 metų praleistų kalėjime, Greško iš karto išvyksta į okupuotą Lietuvą, tai yra Vilnių, kuris stojo į Lenkijos karinę struktūrą pasienio apsaugos korpusą. Ir jau greitai Liepos mėnesį Greško sulaikytas 5-ojo pėstininkų pulko rajone įtariant šnipinėjimu. Nusikaltimą jis iš karto prisipažino, atskleidė, kad tikėjosi jo gaus kariuomenės įsakymu, bei turėjo perduoti Lenkų šnipo laišką. Kartu su Greško buvo teisimi ir kiti šnipų tinklo dalyviai, tačiau tik jam vienam antrą kartą gyvenime 27 metais buvo paskirta mirties bausmė sušaudant. Na ir šį kartą prezidentas jau Smetona malonės nebesuteikė. Kaip teigia karo policijos kapelionas Sabaliauskas, dalyvavęs vykdant Greško egzekuciją, teigia, kad jis stovėdamas sušaudimo vietoje užrištomis akimis ir pastatytas prie Baslio prieš pat mirtį sušuko: "Niech žyje Polska", tai yra tegyvuoja Lenkija. Na, taigi, iš tikrųjų, užkietėjęs ideologinis šnipas. Sprendžiant iš išlikusių archyvinių šaltinių analizės, galima teikti, kad apeliaciniuose rūmuose nuo 33 iki 40 buvo nagrinėti tik 4 šnipinėjimo atvejai. Visi jie teismą pasiekė 39-aisiais, na, tai po 38 metų pabaigos, kada karo padėtis buvo panaikinta Lietuvoje, tai reiškia, kad kariuomenės teismas neteko savo galios nagrinėti šias bylas. Taigi, 3 bylos buvo sudarytos iš šnipinėjimo Lenkijai. Visų jų pagrindas buvo svarbių valstybės išoriniam saugumui karinių paslapčių šnipinėjimas. Pavyzdžiui, Mykolas Šilenskis buvo kaltinamas, kad 38-aisiais per vieną Latvijos pilietį siuntė Lenkijos kariniai žvalgybai laišką parašytą slaptų rašalu. Jame buvo informacija apie Lietuvos kariuomenės prieš lėktuvinės apsaugos dalinio sudėtį, apsiginklavimą, taip pat pasirengimą mobilizacijai bei gyventojų nuotaikas Lenkijos ultimatumo metu. Kaltinamasis taip pat siuntė slaptų rašalu rašytą laišką per Vilniuje gyvenantį asmenį Lenkijos kariniai žvalgybai, kuriame rašė, kada ir kuria kryptimi įvyks Lietuvos kariuomenės manevrai bei Lietuvos laikymas į Čekoslovakijos reikalą. Šilenskis šnipinėjimo tikslais taip pat fotografavo. Na ir aš jums į skaidres įdėjau būtent tas nuotraukas. Tai pavyzdžiui, jis nufotkino 4-ojo pėstininkų pulko kareivinę su angarais, 9-ąjį fortą su nauju plentu ir Kauno geležinkelį prie Petrašiūnų. Šilenskis buvo pripažintas kaltu, nuteistas 4 metų sunkiųjų darbų kalėjimo bausme. Ir tik viena byla sudaryta buvo Alfredui Pauliui Hechtui, kuris buvo nuteistas už šnipinėjimą Vokietijai. Jis po 38 metų neramumų Klaipėdoje išvyko į Vokietiją, kur buvo užverbuotas slaptos nacistinės Vokietijos policijos gestapo. Jam buvo pateikta užduotis sugrįžus į Lietuvą teikti informaciją apie Lietuvos kariuomenę, Šaulių sąjungą, Lietuvos saugumo policijos vykimą prieš Klaipėdos vokiečius. Ir informaciją jis turėjo teikti per Vokietijos prekybinių laivų kapitonus. Nors tardyme Hechtas buvo prisipažinęs, tačiau teismo metu savo parodymų išsigynė ir aiškino, kad Lietuvos saugumo policijos valdininkas jį apklausdamas jam nedavė 1,5 dienos valgyti, pakišo pasirašyti jam nežinomus dokumentus. Visgi teiginiai teismo buvo pripažinti melagingais, nors iš tiesų realybėje mes negalime žinoti, kaip ten iš tikrųjų buvo. Visgi Hechtas dėl jauno amžiaus, tai buvo 17 metų jaunuolis, buvo pripažintas kaltu, bet nuo bausmės atleistas, jei nenusikals per 2 metus. Taigi, kaip matome, kadangi karo padėtis jau buvo panaikinta, 39-40 apeliacinių rūmų šnipinėjimo bylose paskirtos bausmės tikrai buvo gana švelnios ir jau mirties bausmių nematome.
Ir tiesiog apibendrinant, na, valstybės paslaptis tarp kario Lietuvoje buvo suprantama tik kaip karinė arba tokia, kuri buvo svarbi valstybės kariniai gynybai ir išoriniam saugumui. Lietuvoje nebuvo nei politinio, nei ekonominio šnipinėjimo, todėl pati karinio šnipinėjimo sąvoka buvo siaura ir pasenusi. Šnipinėjimo nusikaltimai tiek kariuomenės, tiek ir karo lauko teismuose buvo baudžiami griežtai. Nuo kelių metų sunkiųjų darbų kalėjimo iki mirties bausmės, aktyviausiai Lietuvoje veikė Lenkijos žvalgyba, daugiausiai kariniai teismai nuteisė būtent šnipinėjusių Lenkijoje, antrojo vietą šnipinėjusiai Vokietijai, pavieniai atvejai šnipinėjo bermontininkams bei Sovietų Rusijai. Na, bet su Sovietų Rusija reikėtų, aišku, paminėti, kad jie dažniausiai buvo baudžiami ne už šnipinėjimo, už priklausimą nelegaliai komunistiniai organizacijai. Ir ta šnipų tinklas, jisai buvo tikrai egzistuojantis tarp kario Lietuvoje ir 40-ųjų metų įvykiai mums, aišku, tą ir parodo. Tačiau jie šnipais nebuvo apibrėžiami to meto Lietuvoje. Na ir šnipinėjimo atveju teisminis vertinimas buvo priklausomas nuo Lietuvos geopolitinės situacijos ir kaip aštrėjo situacija tai su Sovietų Sąjunga ar su Vokietija, reikėdavo neutralizuoti tą informaciją, netgi buvo užkardoma ir informacijos ėjimas į spaudą. Ir atvirkščiai mirties bausmė dažnai buvo panaudojama kaip prevencija būsimiems šnipams pagąsdinti, kad neveiktų ir tarpukario Lietuvoje nemažai tų šnipų buvo sušaudyta. Tai tiek, ačiū. Ačiū pranešėjai ir šito pranešimu baigiame mūsų pirmąją dalį. Dabar turime kavos pertrauką iki 10.40, šiek tiek nugnybame nuo jos, kadangi tiesiog pranešimas užlipo ant mūsų kavos. Taigi, susitinkame 10.40 šitoje salėje. Jeigu jau visi grįžome, tai galime tęsti mūsų šiandienos renginį. Tai prašysiu, kas arčiausiai durų uždarykite jas, nes kas pavėlavo, tas jau pavėlavo ir negalės išgirsti profesoriaus Dainiaus Žalimo pranešimą apie tai, kokie yra konstituciniai valstybės paslapties apsaugos standartai ir ką reiškia tas lojalumas valstybei. Dėkui labai, gerbiami, nežinau, kolegos, draugai. Ponios ir ponai, iš tiesų visų pirma norėtųsi pasveikinti visus, bent jau tiems, kuriems tai tiesiogiai taikoma su profesinė žvalgų diena. Aš asmeniškai galiu, nežinau, kaip čia pasigirti, pasidžiaugti, kad kažkada, kokiais, čia man priminė 1998 metais, ar ne, ponas Dabašinskas čia sėdė, mes kartu rašėm žvalgybos įstatymą. Ir pagrindinis mūsų tikslas apskritai įtvirtinti, institucionalizuoti Lietuvoje, kad yra tokia žvalgyba, pasirodo, ne vien tik tai operatyvinė veikla. Tai ta pavyko, įstatymas gal ir nesigavo pats tobuliausias, toli gražu, savaime suprantama, kaip mokėjom, tai parašėm, bet tai buvo geras postumis, vėliau buvo kažką tobulinti. Iš tiesų, dėl to kažkiek ir asmeniškai galėčiau šitą šventę taip pat prisijimti ir kartu su jumis pasidžiaugti. Na, o tema, aišku, valstybės paslapties konstituciniai standartai ir ką reiškia lojalumas Lietuvos valstybei, man asmeniškai iškilo, žinot, mes čia šiek tiek prieš šitą pranešimą diskutavom, aš matau šiaip prastėjančią dėja Lietuvos konstitucinės santvarkas apskritai supratimo, o aišku jau apie valstybės paslaptį net nekalbėsiu būklę. Ir žinot, tema ir išprovokavo, šiais metais aš išgirdau iš Seimo tribūnos tokią kalbą, kad buvimas teisėjų savaime garantuoja asmens lojalumą ir patikimumą. Ir apskritai tikrintis lojalumą ir patikimumą gali būti pavojinga, nes galbūt kažkada jaunystėje gyvenai bendrabutyje su asmeniu, kuris dabar galbūt yra ne kurios reputacijos. Tai, žinot, tai ir sukelia minčių, kad, na, kaip nebūtų paradoksalu, bet po 30 metų Lietuvos konstitucijos galiojimo atrodo, tebėra nesuvokta, kas yra žvalgyba apskritai, valstybės paslaptis galbūt konkrečiai. Kas sieja valstybės paslapti dabar konstitucijoje su tuo, kas prieš 5 amžius. Žinot, tik tai vienas paminėjimas. Jeigu skaityt konstitucijos tekstą,
valstybės paslaptis, aš galiu straipsnio tiksliai neprisiminti, berods 119, bet galbūt ne, beje, kalba tik tai apie teismo procesą, kad jis gali būti neviešas, valstybės paslapties apsaugos interesais. Tai vienintelė vieta, kur konstitucijoje valstybės paslaptis minima. Bet čia ir įsijungia konstitucijos aiškinimo meistriškumas. Valstybės paslapties institutas pasirodo yra konstitucijoje, taip konstatavo konstitucinis teismas dar 2007 metais, pakartojo 2011, dar buvo 2017 metais, iš esmės pirmi du nutarimai yra, trečioji yra išvada dėl vieno Seimo nario nesažiningumo būtent valstybės paslapčių kontekste. Tai iš tiesų galima pasakyti, kad konstitucinis teismas sugebėjo sisteminiais ryšiais susieti valstybės paslaptį tiek su valstybės tarnybos institutu, tiek su Seimo nario konstituciniu statusu, tiek su kitais gėriais ir vertybėmis saugomos konstitucijoje ir jis pakankamai toksai nuoseklus gaunasi, nors aš dar kartą kartoju, tik vienoje vietoje yra paminėtas ir toli gražu, na, tai kalbant apie teismo procesą viso labo. Tai čia tik tai iliustracija iš tiesų, kad nedarykime niekada tokios klaidos, neskaitykime konstitucijos tik kaip teksto. Tai čia yra pagrindinė klaida, kada žmonės galvoja, kad jie išmano konstituciją vien tik tai perskaitė jos tekstą. Tai tekstas niekada neduos atsakymų į visus klausimus. Dabar, kalbant apie konstituciją apskritai, tai jau čia konstitucinis teismas, kaip išaiškino, pažymėčiau pradžiai du tokius pagrindinius dalykus. Tai valstybės paslaptis, tai yra suprantama, nieko čia naujo labai ir dėl to net labai toliau ir nesigilinsiu, bet apskritai matyt paminėti reikia. Tai yra tokia neskelbtina ir neskleistina informacija, kurios atskleidimas galėtų padaryti žalos. Bet pabrėžiu, čia yra keletas prasminių žodžių. Valstybės kaip bendram visos visuomenės gėriui, ne šiaip savo valstybės, ne šiaip kokio nors valstybės pareigūno, bet valstybės kaip visos visuomenės gėriui, visos visuomenės politiniai organizacijai, vėlgi ne kuriam nors asmeniui, ir kurios taip pat arba kurios taip pat gali padaryti žalą žmogaus teisėms, pavyzdžiui, ir tikslas įslaptinimas yra garantuoti būtent ne bet kokią informaciją įslaptinti, o tą, kuri tarnauja viešam interesui ir kurios atskleidimas būtent gali padaryti žalą, aš jau minėjau, valstybei kaip visos visuomenės gėriui ir visai visuomenės politiniai organizacijai. Ir vėlgi tą valstybę nereikėtų suprasti kaip nors kitaip, bet būtent kaip demokratinė, gerbiančia žmogaus teisės, nuomonių pluralizmą, vėlgi įslaptinant vieną ar kitą informaciją, tai reikėtų vertinti kaip ir būtinumą, kad tai tikrai jos atskleidimas keltų mano minėtas grėsmės. Antras dalykas, kurio galbūt vėlgi reikėtų pastebėti taip įžangai. Vieną dalyką, kurį padarė Konstitucinis teismas 2011 metais Liepos 11 dieną, Konstitucinio teismo nutarimas. Ten du dalykai iš esmės padaryti. Pirmas dalykas, nu, teko pakoreguoti tai, ką padarė šiek tiek anksčiau, tais pačiais metais paskelbė, kad Lietuvos valstybės geopolitinė orientacija yra narystė Jungtinėse tautose. Tai 11 metų Liepos 11 dieną šitas visiškai dingsta ir pagal konstituciją Lietuvos valstybės geopolitinė orientacija reiškia Lietuvos narystė Europos Sąjungoje ir NATO. Savaime suprantamas, Jungtinės tautos nėra jokia orientacija, ten priklauso begalė įvairiausių valstybių, bet kažkada konstitucinis teismas, matyt, bijodamas arba tiksliau norėdamas išlikti kažkaip savotiškai neutralus, dar įtraukė Jungtinės tautas. Bet ta byla buvo būtent apie įslaptintos informacijos apsaugą. Ir ką konstitucinis teismas padarė tokį postumį, apskritai aiškinant konstituciją tada, tai, kad suformulavo vieną svarbų principą. Konstituciniai valstybės paslapties standartai apsaugos yra aiškintini taip, kad Europos Sąjungos ir NATO standartai šioje srityje yra būtinas konstitucinis minimumas. Tai yra, negali konstitucijos
valstybės paslapties apsaugos prasme aiškinti kaip nustatančią žemesnės apsaugos standartus. Žemesnius apsaugos standartus. Ir jeigu kas nors skaitytų tą nutarimą, tai matytų labai aiškiai, na, Konstitucinis teismas negali būti visažinis, tai kad jis didžia dalimi rėmėsi įkvėpimo formuluodamas apskritai pagal Konstituciją, ką reiškia valstybės paslapties apsaugos standartai. Iš Europos Sąjungos tarybos atitinkamo sprendimo, aš beje nežinau, tikrai nedirbu šitoj srityje, jaučiu, kad turbūt jis turbūt gerokai pakytęs, nu, ne gerokai pagal turinį, bet 2001 metų dar, ir iš NATO 97 metų susitarimo dėl informacijos saugumo kartu ten su jo įgyvendinančiais dokumentais. Tai tapo Konstitucijos aiškinimo šaltiniu. Tai tą reikėtų pasakyti labai aiškiai ir tada, kada kas nors jums remsis Konstituciją, tai turėkite omeny, kad Konstitucija nustato, kad minimalus standartas yra Europos Sąjungoje ir NATO. Ir čia negalima priešpriešinti, Konstitucija gali nustatyti nebent tik tai didesnį valstybės paslapties apsaugos standartą. Kitas dalykas, prie ko vėlgi reikėtų karts nuo karto sugrįžti, ir tai irgi išplaukia iš Konstitucijos, nėra žmogaus teisė žinoti slaptintą informaciją. Tai yra, būtent slaptinta informacija yra kaip tik pagrindas riboti žmogaus teisę informaciją. Tai neginama pagal Konstituciją, neturite niekas teisę žinoti valstybės paslaptį, arba apskritai slaptinta informacija, nes mes žinom, kad tarnybos paslaptis dar yra. Čia akivaizdžiai viešas interesas dominuoja privataus intereso tiesiog turėti informaciją, įskleisti ją atžvilgiu. Dabar toliau kitas dalykas, kur vėlgi karts nuo karto reikėtų, tai dėl to tai nėra prigimtinė teisė, kokia nors informacija, tai yra valstybė suteikta teisė, įgytoji specialių įstatymų nustatyta tvarka ir aišku, jinai gali būti atitinkamai ribojama. Dabar kitas dalykas, kamgi gali būti suteikta šita teisė valstybės be abejo įstatymų nustatytiems sąlygams. Ir čia aš aišku, Konstitucinis teismas iš dalies ir nusirašė nuo NATO ir Europos Sąjungos standartų, bet tas buvo standartas ir anksčiau Lietuvos nacionaliniuose įstatymuose. Tai na, sąlyga, kad asmuo galėtų susipažinti, tai yra, pabrėžiu, pagal Konstitucinį teismą, taip kaip jis išaiškino Konstituciją, niekiek neabejotinas, sąvoka niekiek neabejotinas, asmens patikimumas ir lojalumas Lietuvos valstybei. Tai to mes ir pereisim, kas yra tas lojalumas Lietuvos valstybei. Pabrėžiu dar kartą, niekiek neabejotinas. Bet kokia pagrįsta abejonė yra pagrindas šitos teisės nesuteikti. Ir čia labai svarbu prisiminti, kad tai buvo išsklaidytas mitas, jis irgi buvo pakankamai gajus, aš labai puikiai prisimenu, čia 2011 metais, kad girdi, na, tikrinant asmens kandidatūrą ir nesuteikiant jam ten teisę susipažinti su įslaptinta informacija, yra pažeidžiama neva nekaltumo prezumpcija. Arba kad jeigu prieš asmenį yra atliekamas ten baudžiamasis tyrimas, ten anksčiau buvo tokia savo kooperatyvinis tyrimas, dabar nežinau kaip vadinasi, bet kad taip neva irgi pažeidžiama nekaltumo prezumpcija, jeigu jam neduodama teisė susipažinti su įslaptinta informacija. Tai Konstitucinis teismas 2011 metais yra labai aiškiai pasakęs, nieko bendro su nekaltumo prezumpcija čia nėra. Čia nėra baudžiamojo proceso santykiai, čia niekas nekaltina nusikaltimo padarimo ir net jeigu asmuo dar nėra nuteistas, bet paties tyrimo, ar tai būtų baudžiamasis tyrimas, ar ten koks nors operatyvinis, ar dar nežinau, kaip jie vadinasi, visi paties tyrimo atskleistos aplinkybės gali kelti abejonių pagristų dėl jo patikimumo ir lojalumo ir to visiškai pakanka nesuteikti jam šitos teisės. Bet tuo nepasakoma, kad asmuo būtinai atliko nusikalstamą veiką. Ir taip gali labai dažnai būti, kad arba nutraukiamas tyrimas, arba asmuo yra išteisinamas, bet tai visiškai nekeičia, kad galbūt aplinkybės vis dėlto yra, kurios verčia abejoti to asmens patikimumu ir lojalumu. Nes, pabrėžiu, neturi būti jokios nepriimtinos rizikos, kurią galėtų sukelti leidimo suteikimas, būtent susipažinti su įslaptinta informacija. Dabar dar vienas dalykas, kodėl tai nėra nekaltumo prezumpcija, ir čia reikėtų atsisakyti, nu, visų pirma, baudžiamosios teisės kategorijų visiems laikam,
Tik tai keis, šiek tiek gali persidengti, aišku, jeigu jausmuo tikrai padarė nusikalstamą veiką ir tai yra nustatyta, tai irgi turbūt patikimumo jo arba lojalumo ko gero nepadidins. Bet kita vertus, reikėtų atsisakyti pozityvistinio mąstymo, nes dėja, vat, su kuo tekdavo susidurti visada, aš manau, kad ir dabar tas pakankamai dažnai, teisininkas, kuris nustoja mąstyti, tai jis tik tai gali skaityti. Tai dar gerai, kad dar moka skaityti. Tai, žinot, pozityvistai, jie ir tik tai perskaito ir viską paraidžiui ištraktuoja. Tai kadangi čia viskas yra vertinamosiom kategorijom, patikimumas, lojalumas, tai čia pozityvizmas, jis kaip tik greičiau žalą padarys. Tai aš prie ko turiu menį, nes kažkada Konstitucinis teismas yra pasakęs, aš kiek įsivaizduoju, dabar šitą praktiką gal nebeegzistuoja, kad grinai tokie mažareikšmės aplinkybės, mažareikšmės teisės pažeidimai neturėtų būti priežastimi savaime atimti žmogaus teisės susipažinti su įslaptinta informacija arba abejoti jo patikimumu ar lojalumu, nes aš prisimenu, būdavo tokios istorijos, nežinau, kiek jos dabar egzistuoja, kad kažkas užmiršta, kad ten kažkada buvo nubaustas už kokį nors kelių eismo taisyklių pažeidimą ir tada užmiršai, nenurodė ir nepatikimas. Tai vis dėlto protingumo kriterijus jis visada turi egzistuoti ir jeigu žmogus yra nesąžiningas, tai reikia žiūrėti, ar tikrai jis nesąžiningas ir jis natūraliai galėjo užmiršti, nes yra dalykai, kurie pakankamai tikrai gali užsimiršti. Tai ir neturi bendro paprastai nieko su asmens patikimumu ir lojalumu kaip tokiu. Dabar, ką reiškia tos nepriimtinos rizikos nebuvimas? Tai čia yra toks paradoksas. Tai ne vien tik tai paties asmens veikla. Taip, gali būti paties asmens veikla, ten teisės pažeidimai, bet nebūtinai ryšiai apskritai. Čia toks kyla klausimas, jeigu tu nuolat konsultuoji, nesvarbu, kad ir visiškai teisėtai, bendrovė, kuri yra paskelbta kelinti grėsmę nacionaliniam saugumui, ar tokį asmenį galima laikyti lojaliu ir patikimu? Aš tai, pavyzdžiui, labai abejoju. Nors, taip, pozityvistiškai kalbant, jis nieko neteisėtai nedaro, bet kai jis nuolat ir sistemingai, tai tada savaime, aš manau, turėtų kilti klausimų ir pagristų abejonių. Dabar kitas dalykas, kad asmuo gali būti ir be kalties kaltas, čia be abejo neteisinė sąvoka. Tai jis pats gali nieko neprisidėti, bet jo pagrista abejonė dėl jo lojalumo ir patikimumo gali kilti dėl jį supančios aplinkos. Kas yra sutuoktinis, kas yra geriausi draugai, kas yra pažįstami, nekalbant jau apie gimines, kokie jų ryšiai ir ar galima matyti riziką būtent paveikti tą asmenį būtent per šitos, per kitus asmenis, tai yra netiesiogiai. Tai tas irgi turi būti vertinama ir dėl to aš dar kartą kartoju su nekaltumo prezumpcija, kaip jūs matot, čia nieko nėra, grįžtant prie baudžiamosios teisės, tai be abejo ten turi būti įrodyta kaltė konkretaus teisės pažeidimo padarymu, baudžiamojo administracinėje atsakomybėje. Čia tuo tarpu pakanka pagristos abejonės, kuri kartais gali būti ir be to asmens kalties, ką būtė sena. Ir galiausiai dar 5 minutės norėjau jūsų dėmesio užimti. Taigi, lojalumas ir patikimumas, sąvokos atrodo labai susijusios ir dažnai neatskiriamos, bet vis dėlto aš jas pamėginau atskirti, bet čia Konstitucinis teismas to nedarė, čia subjektyviom išvalgom dalinuosi. Aš manyčiau, kad vis dėlto lojalumas, visų pirma, kuris yra tema šito pranešimo, tai yra asmens išorinis elgesys ir jo pažiūros, susijusios su požiūriu į Lietuvos Respubliką. Bet ne šiaip sau Lietuvos Respubliką, į kertinės jos vertybės. Tai yra valstybės nepriklausomybė, teritorinė vientisumą ir konstitucinė santvarka. Patikimumą, aš labiau matyčiau, žinot, kaip asmens, daugiau asmeninės tokios dalykinės savybės, gali būti visiškai lojalus Lietuvos Respublikai, bet dėl kažkokio charakterio savybių absoliučiai netinkamas dirbti su įslaptinta informacija. Tai, pavyzdžiui, nesąžiningas, ką mes turėjom Seimo nario vienoje byloje, kada jis tiesiog bandė mulkinti visus, nesupratęs klausimo, ar jis bendravo su buvusiais KGB pareigūnais.
Tai nors išslavinimas ir visos kitos aplinkybės ir apskritai palaikytų ryšių pobūdis, būtent kažkodėl su tos valstybės piliečiais ir apdovanotais, pavyzdžiui, iš Krymo aneksijos nušvietimą paties Putino, na, tai lyg ir nepaliko visumoje abejonių, kad na, toks pasiteisinimas yra daugiau negu naivus. Tai va čia ir yra asmens savybės, nors ten be abejo ir nelojalumo problemų matyti taip pat būtų galima išvelgti. Bet patikimumą, aš, žinot, prisiminiau vieną atvejį iš, irgi iš savo praktikos, kokiais 98 metais, kai mes rašėm įstatymą ginkluotos gynybos ir pasipriešinimo agresijai, žinot, pasiūlėm, kad Lietuva agresijos atveju kreipiasi pagalbos į NATO iš vienos ministerijos, labai aukšto pareigūno, gavau tokį atsakymą, aš tada pats krašto apsaugos ministerijoje dirbau, kad formuluotė yra nekorektiška, kadangi jinai suponuoja vienintelį galimą agresijos šaltinį. Tai mes čia taip galim dabar ironiškai šipsuotis, tai, bet ta žmogus labai aukštas pareigas ėjo. Tai aš, žinot, aš gal nebijoju lojalumų, bet dėl patikimumo jau dabar suabijočiau. Tai čia vat tas yra, gal kartais savokas išsiskiria. Bet šiaip, kalbant apie lojalumą, keletas punktų. Pirmiausia, nei Seimo nario pareigos. Ne jau labiau biografijos faktas, kad kažkas buvo konstitucinio teismo teisėjų. Teisėjų apskritai politikų, net prezidentų savaime nereiškia, kad tas asmuo prezumuojamas kaip lojalus ir patikimas. Negali to būti iš principo. Aišku, sakysit, yra konstitucijoje, nu, čia konstitucinis teismas jau taip išaiškino, kad teisėjams savaime pagal pareigas priklauso žinoti informaciją, bet tai yra labai svarbu, kodėl. Juos reikia patikrinti deramai bent jau prieš skirianti pareigas, o ne patikėti tokiais patikinimais, kad vien tai, kad aš kažkada jau buvau teisėjų, savaime reiškia, kad valstybė manim pasitikė. Tai dabar, aišku, yra kitų asmenų kategorija, Respublikos prezidentas, ministras pirmininkas, Seimo pirmininkas, bet čia konstitucinis teismas nieko neaiškino ir šiaip iš principo galima būtų rasti pagrindų, kodėl tie asmenys pagal pareigas tokia prezumuojami kaip lojalus ir patikimi, bet jau Seimo nariai, kaip matote, ne. Eiliniai Seimo nariai, jiems lygiai tas pats galioja, kaip ir bet kuriems kitiems valstybės tarnautojams. Bet kalbant apie lojalumą kaip ištikimybę Lietuvos Respublikai, aš vertinčiau pagal trys tas vertybės. Pirmiausia, nepriklausomybė. Tai čia labai būtų sveika, ypač dabar. Nepriklausomybė nesuprasti vien tik tai formaliai. Na ir Lietuva yra nepriklausoma. Nu, niekas turbūt neprisipažins, kad jis yra prieš šalies nepriklausomybę. Bet kaip ir pati konstitucija nusako, ir konstitucinis teismas yra pakankamai daugiau negu aiškiai paaiškinęs, kad nepriklausomybė yra artimai susijusi su šalies geopolitinė orientacija. Nes šalies geopolitinė orientacija atlieka nepriklausomybės garanto vaidmenį. Taigi nepriklausomybė yra pirmiausia nepriklausomybė nuo Rusijos, Baltarusijos ir visos posovietinės erdvės valstybių. Tai žinot, kada konstitucija yra parašyta tiesiai šviesiai, kad veikla, kurią siekiama įtraukti Lietuvą į posovietinės rytų sąjungos, yra priešinga nepriklausomybei, aš kartais dėl to, aš sakau, iš viešai esu pasakęs, nesuprantu, ko daugiau reikia, sakant, kad tam tikruos menų veikla yra antivalstybinė ir galbūt net formuluojant konkrečius kaltinimus. Dabar kitas dalykas. Tai taip pat susiję ir su narystė Europos Sąjungoje ir NATO. Tai aš žinot, gal neįčiau taip toli, kad kiekvienas, kuris ragintų Lietuvą išstoti iš Europos Sąjungos, yra būtinai nelojalus Lietuvos Respublikai, nes čia išstoja Jungtinė Karalystė ir toliau. Bet va, dėl NATO aš tikrai labai pagalvočiau. Nes konstitucinis teismas, aš atkreipiu dėmesį, įrašė narystę NATO kaip konstitucinę vertybę ir netgi konstitucijos pataisų negalima priimti prieštaraujančių narystei NATO. Ne šiaip savo atsitiktinai. Jeigu valstybė NATO beje, kaip žodžio, konstitucijoje nėra. Bet jeigu valstybė yra kaip bendras visos visuomenės gėris, tai jinai tiesiog privalo garantuoti savo saugumą visomis veiksmingiausiomis priemonėmis. Tai kai kas nors sugalvos, kai nors veiksmingesnio ir dar jo labiau įkurs, tai galbūt galėsime kalbėti, kad yra alternatyva narystei NATO. Dėl to žmonės, kurie pasisako prieš narystę NATO ir dar prieš ją veikia, mano požiūrį automatiškai negali būti laikomi lojaliais Lietuvos Respublikai. Bet čia mano subjektyvios įžvalgos. Dabar toliau, dėl teritorinio vientisumo, čia klausimas daugiau teoriškas, aš sunkiai įsivaizduoju, kad kas nors labai kvestionuotų tam tikrų teritorijų priklausomą Lietuvos Respublikai. Gal greičiau mes čia turėtume atvirkštinį variantą, atsiranda kartais tokių, kurie
reiškia Lietuvos Respublikos pretenzijas, mėgina reikšti ką nors. Bet dėl konstitucinės santvarkos, tai čia dar vienas papildomas veiksnys. Konstitucinė santvarka yra visų pirma pluralistinė demokratija, bet kartu reikia suprasti ją kaip antimažoritarizmo prasme. Tai yra, kur gerbiamas kiekvieno žmogaus orumas ir tam tikroms mažumoms priklausančių žmonių teisės. Tai aš nesakau kiekvieną kartą, kad vertybinis ginčas šio laikiniai Lietuvoje apie tai, kas yra šeima, būtinai turi vesti link nelojalumo, bet kas mano požiūriu tikrai veda link nelojalumo Lietuvos Respublikai, tai yra, kada mėginama kurti savo alternatyvę konstitucijos sampratą. Kada mėginama nepaisant Konstitucinio teismo oficialaus išaiškinimo. Aš pats Konstitucinį teismą kritikuoju pastaraisiais metais tikrai nemažai, bet tai nereiškia, kad nereikia laikytis jo išaiškinimo. Tai nepaisant Konstitucinio teismo išaiškinimo, kas yra šeima, vis dar mėginama įteikti, kad bet kokie mėginimai įteisinti partnerystę arba civilinę sąjungą prieštarauja Konstitucijai ir tai yra vos ne Lietuvos valstybės ir visuomenės pagrindų griovimas. Vienas dalykas, kai tai daro, čia mitinguose susirinkę įvairūs piliečiai, turi tokią teisę, bet aš jau turiu teisę bijoti jo lojalumu konstituciniai santvarkai. Bet gerokai pavojingesnis reiškinys, kai tai daro pakankamai aukšti valstybės pareigūnai. Tai va čia lojalumo klausimas gali būti keliamas jau praktiškai tiesiogiai. Na ir atsiprašau už tokias subjektyvias įžvalgas, šį tikrai buvo subjektyvios. Baigdamas norėčiau pastebėti tokią mintį. Žinot, šalia viso to, ką aš kalbėjau apie lojalumą ir patikimumo suvokimą, norint suvokti šitas grėsmės ir ypač tos grėsmės, jos marginalizuojasi gerokai įvairesnės negu tarpukariu, mes turim dezinformacijos operacijas, tai reikia suvokti, kas yra ta dezinformacija. Žinot, reikia atitinkamo išsilavinimo ir aš pagrindinį iššūkį, beje, užtikrinant valstybės paslaptį, matau ne konstituciniai standartai kažkur čia nepakankami, ne įstatymai nepakankami, bet aš drįstu taip teikti, vis dėlto iš savo patirties, aš matau vis mažėjančią politikų, ką jau čia pasakysi, bet ir valstybės pareigūnų ir tarnautojų kompetenciją. Galbūt tai lemia jau sisteminės mūsų švietimos sistemos ydos. Nes ką aš turiu omeny, konkretus pavyzdžiai, ta prasme, kurie savotiškai mane šokiravo, bet manau, kad atskleidžia, kad šitas reiškinys turi galimybę plisti. Tai yra nemąstymas, neturėjimas bazinių žinių, norint, aišku, mąstyti, reikia dar kažką išmanyti, ir galų gale netgi baimę kažką savarankiškai sugalvoti ir priimti sprendimus. Tai štai prieš kelis metus, kada Lietuva atliko pakankamai garsią operaciją dėl apsikeitimo, nežinau, šnipais čia taip populiariai vadinama, tai viena aukšta valstybės pareigūnė teigia, kad šnipinėjimas yra visur šnipinėjimas. Ir Lietuvos piliečiai šnipinėja prieš Rusiją, čia taip pat yra šnipai. Tai, žinot, aš galvojau tada, kad čia yra klaida tiesiog. Atsitiktinis žmogus pateko ne ten, kur reikia. Bet prieš gerą savaitę mes, tai aš jau čia tokia organizacija yra, kuri siekia įgyvendinti universalią jurisdikciją, iš generalinės prokuratūros gavo atsakymą, kad šmeištas yra visur šmeištas. Tai pasakant apie Baltarusijos pilietį, kuris buvo nuteistas Baltarusijoje už to šalies vadinamojo prezidento, nesakysiu formaliai už prezidento įžeidimą, bet aš jo prezidentu nelaikau. Ir pastebint, kad atsisakoma pradėti ikiteisminį tyrimą dėl atitinkamų Baltarusijos pareigūnų persekiojant asmenį veiksmų, dėl to viena iš priežasčių, kad tokia veika būtų baudžiama ir pagal Lietuvos Respublikos baudžiamąjį kodeksą kaip šmeištas. Tai aš tikrai matau pagrindinį iššūkį ir labai jum visiems linkėčiau jį įveikti šalies apskritai intelektinę ir išsilavinimo krizę. Jeigu mes sugebėsime įveikti, tai aš manau, kad savaime su visais standartais viskas bus gerai. Ir čia priminsiu, kad žvalgų vardas įpareigoja, čia aš pats sugalvojau, tai ir nelengva, bet negalima užmerkti akių, net kai nemato kiti.
Tai linkiu jums sėkmės atliekant jūsų darbą. Ačiū, profesoriu. Vienintelis gal pastaba, kad dėl intelektinės krizės, tai kodėl mes skundžiamės nuo akmens amžiaus laikų. Ir tada buvo žmonių, kurie sakė, anksčiau ant tolų sienų paaišė geriau. Ir gerai, paskutinis pranešimas, tai Kęstutis Budrys, prezidento vyriausias patarėjas, tokiu intriguojančiu pavadinimu, kada būsime saugus dėl valstybės paslapčių. Ir tikėsime, kad išgirsime atsakymą, kada būsime saugus, bet tai nereiškia, kad daugelis iš jūsų liks be darbo. Ačiū labai. Iš tikrųjų pranešimo tema, kada būsime ramus. O nesaugus ir tai kaip kategorija yra visiškai kitokia, nes kalbėti apie ramybę ir nerimą, tai yra dirbančių saugumo srityje duona pagrinde, nes jeigu vieną dieną pasijausime ramus, tai liksime be darbo tikrai. Visą laiką turi būti nerimas su mumis ir pagal tai galime ir atpažinti, kur grėsmė, kur nėra. Bet prieš įnerdamas į šią sritį tikrai noriu pasveikinti visus žvalgybos bendruomenės narius, tos bendruomenės plačiaja prasme, ne tik tai pareigūnus ir darbuotojus dirbančius žvalgybos institucijose, bet taip pat ir buvusius pareigūnus, vadovus, kūrusius sistemą, prisidėjusius prie teisinio reguliavimo ir palaikytojų sistemos ir šeimos narius. Metų eigoje tų progų pasitaiko tikrai nedaug, kai yra pasakomas nuo širdus ačiū už visą veiklą, bet ypač kalbant apie tokius metus kaip šie, kur žvalgybos vaidmuo ir funkcija yra ypatingai ryškus, tai yra tikrai tinkamas laikas ir nebus per mažai pasakyti ačiū. Jūsų indėlis į bendrą nacionalinio saugumo užtikrinimą yra pamatinis ir taip turi išlikti ateityje, šiandien jūsų šventė ir turite ją tinkamai atšvesti. Švesti, kalbant apie valstybės paslaptis, taip pat yra šventimas, toksai savotiškas, bet jaučiau platesnės saugumo bendruomenės ypatumas. Ir na, žinot, turėjome čia irgi diskusiją su Audrium, kai sako, reikės kalbėti apie valstybės paslaptis. Čia organizuojame konferenciją ir pirma reakcija mano kaip praktiko yra, o ką čia dar kalbėti ir tokioj konferencijoje diskutuoti. Viskas yra labai paprasta ir aišku. Turime įstatymą, turime praktiką, turime tvarkas, procedūras reikia įgyvendinti, užtvirtinti, kad jų būtų laikomasi, kas jų nesilaiko, turi būti traukiamas atsakomybėn ir turime išspręstą klausimą. Tai kaip praktikui tai yra uždavinys, kuris gali būti įgyvendintas ir privalo būti įgyvendintas, kitaip ir būti negali. Ir iš tikrųjų sunku kartais išlipti, ypač iš to praktinio lauko, į šiek tiek kitą lauką ir matyti valstybės paslaptis ir jų apsaugą kaip saugumo studijų objektą, kaip politikos mokslo dar platesnė prasme objektą, kaip teisės mokslo objektą, politinės filosofijos objektą, technikos ir technologijų ir mokslų ir taikymo objektą. Mes turime begalės sričių, kurios vienaip ar kitaip susiveda į valstybės paslaptis ir tai, kaip mes jas ar saugome, ar jėmis dalinamės, ar kaip jos pačios transformuojasi. Yra ir kitas svarbus dalykas, ir apie ką užsiminė ir ne tai, kad užsiminė iš tikrųjų, tai ir kalbėjo visą ir beveik pranešimą profesorius, tai vardinamas kaip subjektyvė nuomonė, bet iš tikrųjų mes ją galėtume įvardinti kaip, kad ir politinės diskusijos apie tai, kas yra valstybės paslaptis ir kaip jos turi būti užtikrinamos dalį. Dėl to, kad ta politinė diskusija, čia ta prasme, kur mes neturime tinkamo lietuviško termino, kaip policy, kaip mes, sakykime, įgyvendinam įvairias normas, sumanimus, remdamiesi savo vertybėmis ir patirtimis, lauką mes turėtume jį daug platesnį. Ir šitos diskusijos turbūt mes tikrai esame stokoję Lietuvoje kaip tokios, ne kokios nors krizės, skandalo ar kitos, sakykime, įtampos metu. Nes ne tik tai Lietuvoje ir nereikia čia jaustis išskirtinę mums, manant, kad na, didžiausia postumi ir kažkokius tokius, kurių šoliuką padarom, tai kai atsidurėm visiškai blogoje situacijoje, kai tikrai jau kažkas mūsų sukrečia ir tada jau žiūrime, kas pas mus ar netaip reglamentuota, ar ką turėtume pasitaisyti. Ramybės dėlėje galima pasakyti ir konstatuoti, visam pasaulyje tai vyksta ir visi didieji postumiai, ar tai vyktų šiuo metu Jungtinėse Amerikos valstijose, nagrinėjant, ar buvęs prezidentas Trumpas turėtų būti traukiamas atsakomybėn už jo rezidencijoje tikėtiną rastus įslaptintus dokumentus, kokį tai turės postumį, ar mes turėtume Lietuvoje na, tokias istorijas, kur vis dar, sakykime, nes tai yra šviežios ir šių laikų istorija, gal ir kruptelim šiek tiek, kaip kokius 12 pažymų, ar dar kaip jos
kurios kitai būtų buvo vadinamos, jos visos tą postumį ir sukuria. Nes tokiose situacijose pamatome, kas veikia, kas neveikia, tik tai reikia nepraleisti progos dar ir gerai išdiskutuoti, ką turime omenyje. Taigi šiandieną šiek tiek prieisiu prie klausimo, jeigu tai galima išreikšti, iš politinės pusės, politikos formavimo pusės ir labiau kaip politinis metraštininkas, ir kuriam patinka atskirose situacijose išsitraukti tokią šiurpesnę istoriją iš mūsų šiuolaikinės istorijos, bet ne tam, kad pagazdinti, bet tam, kad pasižiūrėti, kur mes esame dabar ir kokį mes postumį padarėme. Nebūtinai gerą, bet ir nebūtinai blogą. Dėl to struktūra šiandieną, kad nebūtų vien tik tai srautas, ką aš galvoju, kai galvoju apie valstybės paslaptis, tai bus tokia. Na, iš tiesų, nieko originalesnio neįmanoma sugalvoti, negu kad paimti, kai čia auditorijai tikrai žinoma valstybės tarnybos paslapčių įstatymą, jį atsiversti ir pasiimti kaip struktūrą. Ir tai šiandien bus rėmai, kuriuose mes pasikalbėsime. Ir toje iš kiekvienos tos rėmų struktūros, aš pasiėmėjau pirmąjį straipsnį, kur kalbam apie įstatymo paskirtį, išskyriau kelias tokias, man atrodo, ryškesnės politinės įtampas ar tą politinę diskusiją, kur vyksta, kad mes turime viename poliaus gale ir kitame, ir diskusiją jau sutarėme dėl to, kad yra sveika ir jinai yra reikalinga. Užsifiksuosime kelis tokius taškus susijusius su įvykiais ir visiškai šviežiais ar istoriniais, kurie buvo, ir pažiūrėsime, kokia yra tendencija ir kur mes judame. Ir gale neatsakysiu aš iš tikrųjų į klausimą, kada, tai yra su data ir laiku, mes būsime ramus dėl valstybės paslapčių, bet tą valstybės paslaptį šiek tiek palankstysime. Taigi, tai ir važiuojam. Lietuvos Respublikos valstybės ir tarnybos paslapčių įstatymas. Pirmas skirsnis, bendrosios nuostatos, pirmas straipsnis. Įstatymo paskirtis, pirmoji dalis. Šis įstatymas reglamentuoja valstybės ar tarnybos paslaptį sudarančios informacijos, žymėjimo, įslaptinimo, saugojimo, naudojimo, išslaptinimo, apsaugos veiksmų, koordinavimo bei kontrolės, priežiūros, pagrindus ir tvarką. Nustato minimalius atskirų įslaptintos informacijos apsaugos sričių, personalo patikimumo užtikrinimo, įslaptintos informacijos administravimo, įslaptintos informacijos fizinės apsaugos, įslaptintų sandorių saugumo, įslaptintos informacijos ryšių ir informacinių sistemų apsaugos reikalavimus. Jūs nepatikėsit, bet šitoj salėje tikrai yra žmonių, kurie atmintinai šitą visą pasakytų ir dar pereitų peršoktų į antrą dalį. Taigi, čia bus mūsų rėmai ir iš visos, ir iš šitos dalies išsimsime, išskirsime kelias rytis. Tai yra žymėjimas ir įslaptinimas. Pirmoji bus, antroji naudojimas, trečioji saugojimas ir išslaptinimas, na ir ketvirtoji priežiūra. Visa tai, ką mes radome pirmo straipsnio pirmoje dalyje. Ir pradedant kalbėti apie žymėjimą ir įslaptinimą, turbūt didysis ta prasme efekto sukeliamo ir emocinės reakcijos prasme klausimas toms institucijoms ir tiem, kurie teikia informaciją, ir iš tų, kurie gauna tą informaciją, ateinantis klausimas yra, tai kas čia yra slapto? Ir šis klausimas, jisai tie, kurie girdėjo, tai ir šitą auditoriją, tai tikrai jų yra buvusių girdėjo, yra tie, kurie girdėjo, jisai pjauna peiliu per daugą. Per savigarbą, per funkcijas, na, sakykime taip, vaizdžiai tariant, pjauna per kaulą. Ir reakcija pirmoji yra, tikrai išgirdus tokį klausimą, gynybinę. Kaip tai, kas čia yra įslaptinta? Tai yra įslaptinta tvarkingai taip, kaip priklauso, ir visa tai, kas čia yra be galo rimta, ir tik tai jums yra žinotina, nes mes visą tai sužinojom. Suvedant į klausimą, sakykime, susijusiu su žvalgybos veikla ir nacionaliniu saugumu kaip tokiu, jisai yra pakankamai rimtas, užduodant jį šiek tiek kitaip. Ar žvalgybos veikloje, nacionalinio saugumo veikloje, slaptumas turi būti kaip atributas? Ar pats įslaptinimas ir informacijos ribojimas turi būti pamatinė veikla žvalgybos? Ar tik tai slapta informacija gali būti žvalgybos informacija? Ar žvalgyba gali būti taip pat ir vieša veikla, ar nacionalinio saugumo srityje turi būti tik slapti dalykai ir iš to išplaukiančios visos pasekmės. Tai reiškia, kas gali su ta informacija dirbti, ar tai galime, mes turime tik tai riboti ratą prileidžiamų asmenų, ar mes galime prileisti ir daugiau asmenų, tarti su visuomenė, sakykime, tam tikrais informacijos panaudojimo klausimais. Dėl to
fundamentaliai jį atsakyti, o ne jo pabėgti reikia. Tai, kad iš praktikų pusės yra gynybinė reakcija, viskas yra normalu, man irgi tokia reakcija tai sukelia. Bet nepabėgti su atsakymu galbūt ir iš tikrųjų, mes galėtume tam tikrus dalykus laikyti neįslaptintus ir tai nesugriautų viso fundamento, kas mes esame, manau, irgi būtų prasminga. Nes kitas yra iš to išplaukiantis klausimas, čia jau ir iš žvalgybos veiklos, tai yra nacionalinio saugumo užtikrinimo ir viešosios atskaitomybės klausimas. Nes tai, kas yra neprieinama ir įslaptinta, kaip taisyklė, yra daug sunkiau kontroliuojama ir viešoji atskaitomybė darosi sudėtingesnė. Iš čia išeina klausimas, kas iš esmės gali užsiimti nacionaliniu saugumu ir kas gali kontroliuoti, kaip užsiimama nacionaliniu saugumu. Slaptumas yra kaip kriterijus. Ir apimtis visos informacijos, sakykime, su kuria yra dirbama nacionalinio saugumo srityje, de facto ir tai, ką mes matome šiandien, yra mažėjantis. Viešos informacijos tampa vis daugiau. Su vieša informacija atsiranda kiti veikėjai, kurie ją disponuoja tą informaciją. Ir atsiranda grėsmė institucijoms. Ir iš institucijų pusės gintis dėl slaptumo išsaugojimo tampa egzistenciniu dalyku. Nežinau, ar sekate gyja, bet tai kabina apie tai, kas mes esame. Mes saugumo bendruomenė, mes žvalgybos bendruomenė. Dėl to neįlysti į tą puodą, į tą vidų, nepasižiūrėti, kas slapta informacija, mums atrodo labai svarbi gynybinė linija. Tačiau nereikia to bijoti. Nes tendencijos rodo, kad pasaulis dėl to nesugriuva ir viešos informacijos atsiradimas, kaip galėsime kelis pavyzdžius ir pasitelkti, jisai institucijas tik tai sustiprina. Visų pirma, dėl to, kad jisai įtraukia ir kitus subjektus, kitus asmenis ar kitas institucijas į nacionalinio saugumo sritį ir nacionalinį saugumą padaro visų reikalų, o ne tik tai išrinktųjų, išskirtinųjų reikalų. Netgi, žinokit, žingsnį dar toliau žengiant ir žiūrint į skirtingas tradicijas, įslaptintos informacijos apsaugos, ta tradicija, kurią mes turime Lietuvoje ir kurią, beje, įgarsinta buvo ir paskelbta, neįgarsinta, įtvirtinta ir Konstitucinio teismo nutarime, tai kalbant apie teisę susipažinti su įslaptinta informacija, kaip privilegija, nes valstybės institucijos įgyvendindamos nacionalinį saugumą taip pat ir saugo paslaptis ir užtikrina, kas gali prieiti, kas ne. Ir taip, tai nėra teisė, yra ir kita tradicija, tokia, kokią galėtume pamatyti, sakykime, Jungtinėse valstijose, kai jie kalba apie valstybės paslapčių privilegiją. Tai yra tau suteikta privilegija kaip institucijom, kurios atsakingos yra už nacionalinio saugumo užtikrinimą ir jos turi privilegiją įslaptinti ir neduoti valstybės piliečiams susipažinti su tam tikra informacija arba tam tikrais atvejais netgi sustabdyti procesą, sakykime, teisminį procesą Amerikoje, kur galima sustabdyti vien dėl to, kad yra įslaptinta informacija naudojama. Svoris yra sutelkiamas šiek tiek kitur, rezultatas gali būti labai panašus. Dar plačiau žvelgiant, nacionalinį saugumo, sakykime, dėmenyje, kalbant apie tai, kas įgyvendina nacionalinį saugumą, kaip naudoja slaptumą, kas kontroliuoja, kaip įgyvendinamas nacionalinį saugumą, žiniasklaida, pilietinė visuomenė, ar visokios, sakykime, nevyriausybinės organizacijos ir panašiai, yra ir kitas įslaptinimo pagrindo klausimas, kuris nėra toks paprastas, šiandien taip pat buvo paliestas. Kada mes įvertiname, kad tam tikra informacija turi būti įslaptinta, kaip šiandien ir buvo pasakyta, vertiname pagal žalą. Žalą valstybei, tai yra apibrėžta, kas yra, nebesikartosiu, arba žalą tarnybai, kai eina kalba apie tarnybos paslaptį. Į tarnybos paslaptį neinam, pasiliekam valstybės paslapties lygmenyje. Kas apsprendžia, kokia tai yra žala ir koks jos yra dydis? Ar bet koks prisilietimas ir galimas poveikis jau turėtų būti vertinamas kaip žala? Ir tokius atvejus mes tikrai esame turėję, sakydamas mes, dar kai buvau paslapčių apsaugos koordinavimo komisijos narys, vertina tam tikrus ginčius. Ar tai turėtų būti slaptinta informacija, ar neturėtų būti slaptinta informacija. Tai nėra matematinis uždavinys. Nėra čia paprasto atsakymo. Neatsimenu nei vienos situacijos, kur tai būtų paprasta. Nebent turėtume labai aiškę giją, kuri nuvestų į kitą įslaptinusi subjektą arba į kitą netgi valstybę. Ši diskusija, jinai privalo nuolat vykti, nes apimtis ir žalos supratimas ir apimtis, jinai keičiasi.
Paskutinį sykį aš ją prisimenu, kai vyko svarstant žvalgybos kontrolieriaus institucijos steigimą ir svarstant, su kuo galėtų ar negalėtų susipažinti žvalgybos kontrolierius. Labai gera diskusija, ne iki galo buvo išplėtota, irgi apibrėžiant ribas tam tikras, kad gerai, trečiųjų šalių informacija galbūt negalėtų, na ir tapatybės asmenų, kurie slapta bendradarbiauja su žvalgybos institucijomis. Tai tapatybės asmenų, suprantam, kad yra susiję su asmeniu, tai yra su grėsme jos sveikatai ir gyvybei galbūt, trečiųjų valstybių informacija, tai yra iš viso net ne mūsų informacija, tai čia dėl to ir klausimas nekyla. Bet tos žalos mes iki galo taip ir nebuvome atsakę, ne dėl to, kad jį tai įmanoma atsakyti, dėl to, kad reikia išdiskutuoti kiekvieną sykį. Ar tikrai yra padaryta žala? Kodėl? O todėl, kad atsiranda didelės ribos, galbūt, na, manipuliuoti, galbūt plačiai interpretuoti, galbūt kažką tai uždengti su slaptumo žyma ir būti, sakykime, tokiam saugesniai pusėje, galvojant apie atskaitomybę ir kontrolę. Kita dalis yra, kurios tikrai nevertina tos institucijos, kurios yra Lietuvoje, kurios galėtų vertinti tai patys subjektai, kurie įslaptina, arba, sakykime, ginčius nagrinėjančios institucijos, o kokiegi būtų nauda, jeigu ta informacija būtų neįslaptinta. Ką mes papildomai gautume, jeigu ta informacija būtų neįslaptinta? Ką mes pasiektume? Ir šiai diskusijai atsirasti dar tikrai Lietuvos atkurtosios nepriklausomybės istorijoje tos patirties nebuvo. Pamenu atvejus, kai būdavo keliamas klausimas, kodėl jūs vis dar laikote įslaptintą informaciją, kuri buvo susiję su galimai neskaidria veikla arba įstatymų pažeidimais. Vienas tokių, atsimenu taip pat, paslapčių apsaugos koordinavimo komisijoje buvo nagrinėtas klausimas, kai buvo kreipėsi nevyriausybinė organizacija dėl saugumo departamento informacijos susijusios su bendradarbiavimu su užsienio valstybės galimai tarnyba vienoje iš jos organizuotų veiklų. Čia eina kalba apie CIA ir įkalinimo ir sulaikymo programą. Ir tada buvo keliamas klausimas, ar galima ar negalima tą informaciją išslaptinti, netgi kokia apimtis yra informacijos, tas klausimas, tas atvejis, man atrodo, yra ir teisme buvo ginčiamas. Ir čia mes irgi neturėjome progos to iki galo atsakyti, nes eina kalba apie naudą galimo atskleidimo ir visuomenės interesą žinoti, nes atsidūrėme ties sieną, kur atsakėme, kad tai yra ne mūsų informacija, tai yra partnerystė paremta informacija, tai yra taip pat ir užsienio valstybė informaciją. Sukęs apsukęs, kartoju, reikia tiek žalą, tiek naudą diskutuoti. Ne kiekvienu atveju, kai yra tūkstančiais išleidžiami įslaptinti dokumentai ir pasinerti ir taip pat ir politinės filosofijos diskusijas, bet apsibrėžiant rėmus, tai tikrai. Taip pat ir tarp institucijų. Nes vienas iš aspektų, kuris su įslaptinimu yra susijęs, tai yra tai, kad įslaptinimo aktą valstybės vardu atlieka subjektai, tai yra tos institucijos, kurios sukuria tą informaciją, vienaip ar kitaip. Tie, kurie gauna informaciją, jos jau nebegali su jie nieko daryti, bet kai kurios institucijos gali ją sukurti. Ir ne tik žvalgybos institucijos, tai gali būti teisėsaugos institucijos, tai gali būti užsienio politiką vykdanti institucija, užsienio reikalų ministerija, negali būti, o yra ir labai daug informacijos sukurianti. Tai yra lygiai taip pat ir Respublikos prezidento institucija, sukurianti informaciją susijusi su tiek nacionalinio saugumo sprendimais, tiek su diplomatiniais santykiais, tiek su kitais. Ir čia tada kyla klausimas, ar visi tikrai vienodai supranta išslaptinimo galimą žalą, sakykime, arba neįslaptinimo galimą žalą, arba tokios informacijos viešai turėjime naudą. Ir atsakymas ne, nes mes tokios terpės ir neturime. Ir išvada, rezultatas, skirtingi supratimai. Ir mes tą turime de faktinę situaciją, kurią eidami paskui paslapčių apsaugos koordinavimo komisija ar valstybės saugumo departamentas bando kiekvienas įkį išlyginti su detaliais įslaptintos informacijos sąrašais, su kitomis priemonėmis, pabėgdami nuo turinio. O turinio Lietuvoje mes niekada nesame vertinę. Turinio auditas perduodamo informacijoje darytas niekada nebuvo ir mes tos progos atsakyti, ar tikrai ar netikrai visi mato vienodai įslaptinimą, nesame turėję. Taigi, tai ne tik tai su, sakykime, nacionaliniu saugumu, bet ir su demokratijos kaip tokios veikimu susiliečiantis yra klausimas. Ir man atrodo, Lietuvoje tai tikrai ne, bet vakaruose kiekvieną sykį, kai būna vis naujesnė banga su įslaptinimu susijusi, vis kvestionuojant įslaptinimą ir vis reikalaujant didesnio įslaptinimo, tai yra tiek dėl galimos neskaidrios galbūt veiklos įtarinėjimo, kad jinai yra uždengiama, tiek su bendrai nacionalinio saugumo kryptimi link individualaus saugumo. Iki karo Ukrainoje, iki čia mūsų regione, mums atrodo, tas yra akivaizdžiau, iki tų tikrųjų egzistencinių grėsmių, pajautimo individualus lygmuo imdavo
ėmė dominuoti prieš valstybės lygmenį. Asmuo, asmens saugumas, asmens teisių apsauga, asmens laisvių apsauga yra svarbesnė ir svarbesnė vakarų visuomenėse ir demokratijose vertybė, negu kad apsaugojimas vieno ar kito intereso. Ir tai yra tendencija, tai yra raida ir mes nuo to ir neturėtume bėgti, bet apie tai kalbėtis. Turbūt aštriausias momentas, tašką dedu čia ties sakiau, kad vieną kitą įvykį užkabinsiu, tai turbūt toksai momentas dėl to, ką mes įslaptiname Lietuvoje ir ar pagristai, buvo susijęs su byla, kai buvo nutekinta įslaptinta informacija vienai žiniasklaidos priemonių apie galimai ruošiamą prieš valstybės vadovą operaciją, priešišką operaciją. Ir įvairiai jinai ta byla yra vadinama, bet tai buvo taip informacijos atskleidimas ir kilęs klausimas taip pat iki teismo, tai teisminiam procese, iki teisminiam procese ir teisme, ar pagristai įslaptinta tai, kas buvo paskelbta žiniasklaidos priemonė. Ir atsakymo neradus buvo nuspręsta, kad vis dėlto žiūrėkite, mes negalime palikti visiškai nekontroliuojamos teisės subjektam patiems spręsti, turi būti numatyta atsakomybė, kad jeigu perlenkia lazdą, tai turi būti, ta prasme, tai apribota ir numatyta, kad už tai reikės atsakyti. Dėl to perteklinis įslaptinimas po tos bylos priėmus pakeitimus įstatymų yra atsakomybė užtraukiantis veiksmas. Tai vienas iš saugiklių, kuris mus priverčia sugražinti, ar mes tikrai turėtume dėti čia slaptumo žymą, jau vien to dėl to, kad kažkas gali ateiti, paklausti, kodėl jinai yra uždėta ir ne šiaip pasiįdomauti, bet ir po to pradėti tam tikrą administracinę galbūt teiseną. Tai taip, kad ir šis įvykis dar iš didesnės laiko perspektyvos žiūrint ir jau nesant tiek daug liudininkų, kaip ir auditorijoje šioje, kas vienai par ar kitaip prie to buvo prisidėjęs, aš net nebejoju, kai bus vienas iš teigiamų postumių tai, ką mes turime bendrai įslaptintos informacijos apsaugoje. Dar vienas kriterijus, tai kas yra susijęs su įslaptinimu ir kiek mes esame įslaptinę, Lietuvoje, bet ir pasaulyje, yra technologijos. Ir mūsų gebėjimas diegti technologijas ir užtikrinti apsaugą. Ir tai yra vieša paslaptis, sakiau vieša paslaptis, irgi prie paslapčių, reikia paslaptim pasidalinti, jeigu jau pranešimas konferencijoje tokia tema, yra tai, kad ne visos Lietuvoje valstybės institucijos pajėgi dėl finansinių ir kitų priežasčių įsidėti aukštesnę slaptumo lygio apsaugą užtikrinančią sistemas. Ir dėl to, kad jos negeba, čia ne dėl to, kad jos nemoka, nežino kaip, bet dėl to, kad nėra skiriama pakankamai resursų, apsaugos lygis yra žemesnis ir čia mes kalbame apie visuotinį tam tikrose srityse, na, tokį norėjau pasakyti virusą, bet turbūt kažkas į tai panašaus, valstybės lygmens galbūt įslaptinta informacija, vadinti tarnybos lygmens informacija, vien dėl to, kad negalime jos apsaugoti. Ir technologija, čia šitoje vietoje, čia ne dėl to, kad mes laikome per daug tarnybos paslapčių ir su valstybės paslaptimi, kas yra susiję, bet technologija kaip veiksnys. Ir technologija, jos kaina, tai kad mes jos neįsidegėm, sakėjome, kriminalinės žvalgybos subjektuose. Dėl to, kad tai yra labai brangu, bet informacija vis tiek mes ją turime rinkti, mes turime vykdyti tyrimus, dėl to mes neuždedame slaptumo žymos aukštesnės, nes neturėsime kur saugoti ir negalėsime dirbti. Ir vėl atsidursime ties egzistencinė riba. Technologijos mus verčia įslaptinti ar neįslaptinti tam tikrą informaciją. Vėlgi, veiksnys, pasiekmes turime ir nebūtinai nuo mūsų priklausantis, bet nuo jo nereikia pabėgti. Tai nereiškia, kad mes būtinai turime užtikrinti tą lygį, kuris turėtų būti ir visi tada sušoktų į valstybės paslaugas. Aš nesakau, kad tai bus geras efektas, šiandien aš tiesiog sakau, kad tai yra veiksnys. Na ir kitos tendencijos, kurias matome šiuo metu vykstant pasaulyje, šiek tiek giliau jas pasižiūrėjus atrodo, kad jos tik tai dabar ir vyksta ir anksčiau jų nebuvo tų pokyčių, tai kaip kad visuomeniai prieinamų įrankių ir technologijų teikiama, kas anksčiau buvo įslaptinta ir žvalgybos informacija. Ir tai stebėdami karą Ukrainoje, ką tikrai matome, kaip greitai mus pasiekė palidovinių nuotraukų vaizdai, sakykime, vienoj ar kitoj situacijoj. Buvo Rusijos pajėgų kaupimasis Rusijos teritorijoje ir Baltarusijoje. Po pranešimo sekančią dieną arba kitą dieną mes gaudavome Maxar ir kitų įmonių nuotraukas, kurios ir parodydavo, kas ten yra.
su raiška tokios rezoliucijos, kokia ne visiems sąjungininkam yra bendrai prieinama. Tai, kas anksčiau būdavo visiškai slaptai arba dar net visiškai slaptai su specifinė žyma, nes tai yra susiję su optoelektronikai, elektroninėmis technologijomis dalykai, šiuo metu yra visiškai viešai prieinami. Mes turime de facto daugiau viešos informacijos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ir surinkimo įrankiai prieinami kitiems mažina spaudimą ir žvalgybos institucijom ar kitom institucijom irgi slaptinti tą informaciją. Ateityje mes turėsime to daugiau ir kitose srityse. Ir čia tikrai reikia paminėti, kai veiksnį, kuris formuos apimti, ką mes įslaptinsime ir ko ar ne, tai yra internetinėje erdvėje veikiančios įvairios aktyvistų grupės, kurios užsiema atviros informacijos šaltinių paiešką, bet ne atviros, o ne neuždaros, tas, sakykime, overt informacijos paieška įvairiose duomenų bazėse, registruose ir kitur, ir tą informaciją skelbia viešai, taip pat ieško informacijos socialiniuose tinkluose. Tai tam tikri, sakykime, biografijos faktai, tam tikros aplinkybės, buities gyvenimo vaizdai, ko dabar tikrai galime nemažai matyti, pavyzdžiui, apie asmenis, kurie prisidėjo prie karo nusikaltimų vykdymo Ukrainoje, ar ne, Rusijos piliečius, ar, pavyzdžiui, tuos pačius, kurie vykdė Bučoje nusikaltimus žmogiškumui, net nebijoju, kad tai bus ir užfiksuota ir tarptautinio teisingumo lygmeniu. Visus tuos asmenis mes informaciją žinome, visuomenė žinome, ne žvalgybos surinktus, o dėl to, kad įvairios visuomeninės aktyvistų grupės tos duomenys surinko. Ir tai, kas anksčiau būtų su slaptumo žyma, byloje, lauktų, sakykime, ir teisingumo dienos, šiandien yra viešiau prieinama. Su tuo susiję, nes turbūt ir paskata buvo, tai tyriamoji žurnalistika. Tyriamosios žurnalistikos įrankiai tai, ką jie šiai dienai gali padaryti, ne visada teisėtai pagal tos valstybės, kurioje surenka informaciją įstatymus, taip pat vis daugiau atveria mums informacijos ir mes galime pamatyti tai, kas anksčiau buvo įslaptinta, neįslaptintai. Yra ir kitas veikėjas, kuris irgi plečia informacijos apimtį, tai yra žvalgybos institucijos. Ir tai, kas, sakykime, prieš 15 metų ir prieš 20 metų atrodytų visiškai šiukštų tabu išeiti į viešumą ir pakomentuoti vieną ar kitą įvykį. Ar jūs žinote, kas lankosi šiuo metu Lietuvoje, ar galite patvirtinti ar ne, ar galite pateikti vertinimą to, kas vyksta šiuo metu Baltarusijoje. Žvalgybos institucijos tokio nedarydavo ir sakydavo, žiūrėkit, mes atidavėm tą informaciją ir kam reikia, tą žino ir jie tegu ir komentuoja. Dabar žvalgybos institucijos daro viešus vertinimus, pristato juos visuomeniai, išeina su komentarais. Lietuvoje mes tai tradiciškai darėme turbūt daug anksčiau, bet kiek mūsų draugai ir partneriai iš vakarų yra dabar pasivyję su kasdienėmis ataskaitomis įvykių, sakykime, vėl prisirišama Ukrainoje, tai yra neregėtas dalykas ir tai bus tai, kas formuos tam tikras tendencijas ir į ateitį ir mes to matysime vis daugiau, nes jeigu bus nauja krizinė situacija, nebegalėsime užsidaryti, nebegalės Lietuvos institucijos užsidaryti, nebegalės saugumo departamentas sakys, ne, o šito atveju tai jau tikrai ne, to nebus, lygiai taip pat negalės to daryti MI6 ar CIA, šie ar būsimi vadovai ir tai bus nauja realybė. Taigi, tai šitas tendencijas matant, tai kas turėtų būti vis dėlto laikoma valstybės paslaptimi ir kokia ta bus ilgainiui apimtis, aš esu įsitikinęs, kad vieną dieną mes tiesiog visi dėl to galėsime sutarti. Nes šiandien spėlioti, kas būtų ta valdovo informacija, kaip šiandien pranešime girdėjome, Vytauto laikų ar ne, kad valdovo paslaptis reikia saugoti, valdovo darbus reikia nušviesti. Tai tos valdovo darbus nušviesti, mes galime įsivaizduoti, kokios tos valdovo paslaptis mes galime tik tai spėlioti. Tai ateities taške, žiūrint, mes, aš esu įsitikinęs, galėsime sutarti dėl to, kas yra valstybės paslaptis, ar kas jie neturėtų būti tiesiog bendru supratimu ir bendru nebūtinai tiesioginiu sutarimu. Ką turiu omeny ir kaip pavyzdį galiu pateikti, tai yra informacija apie Ukrainos pajėgų veiksmus, Ukrainos teritoriją, apie Ukrainos pajėgų judėjimą, apie planuojamos kažkokius, sakykime, vykstančias diskusijas, kiek šiai dieną mes tokios informacijos turime viešoje erdvėje. Neturime. Kiek mes jos turime palyginus su informacija apie Rusijos pajėgų judėjimą Ukrainoje, Rusijos teritorijoje, Baltarusijos teritorijoje, jos yra apstu.
Kodėl mes tos informacijos apie Ukrainos veiksmus neturime? Dėl to, kad visų yra Ukrainos piliečių bendras supratimas, kad besiginanti valstybė turi tokią informaciją saugoti. Ir nereikia kiekvienam atskirai ateiti dar duoti instrukcijų. Žiūrėk, jeigu pravažiuoja dalinys su tokia tai technika, tai nepulk rašyti socialinius tinklus. Jeigu tavo brolis, vyras ar dar kažkas parašė tau žinutę, kaip jiem sekasi, ar tuo labiau nesiseka, nerašyk ir nesidalink. Neskambink, nesakyk, saugok tą informaciją. Tai tas bendro lygmens supratimas, man atrodo, tas yra siektinas vardiklis, kurį gali kiekviena valstybė pasiekti ir nebūtinai užpulta. Nebūtinai tas įvyksta greitai ir nebūtinai tai turi būti siekiamybė savaime. Tai tas irgi nėra teiginys. Kita dalis, stengsiuosi trumpiau, dėl kitų dalių, tai yra dėl naudojimo. Kaip mes naudojame įslaptintą informaciją? Jeigu jau įslaptinome, perdavėme tam, kam būtina žinoti, kas turi su ja dirbti, kaip yra dirbama su įslaptinta informacija? Ir čia buvęs klausimas ne iš vienos institucijos užduotas, o iš vienos tam tikrų metų. Ypač, tai ką dabar daryti, kai aš žinau šitą informaciją sužima slaptai, kaip su ja galima dirbti, kaip man ją panaudoti? Aš negaliu jos paskelbti viešai, jeigu norėčiau, aš negaliu su ja pasidalinti su kitais, jeigu aš norėčiau, nes yra griežtai apribojimai, kas, žinote, valstybės tarnybos paslapčių įstatymą, kitam asmeniu perduoti kitą instituciją galima tik tai su įslaptintos informacijos rengėjimo sutikimu ir ne kitaip, jau nekalbant apie perdavimą dar kitai šaliai, visos šitas taisyklės, žinant, kaip su ja įmanoma dirbti ir kiek mes turim turėti čia laisvės ir kam tada ta informacija yra skirta. Man vienam žinoti, ir aš vienas nuo žinojimo nepasidarau daug išmintingesnis ir gilesnis, reikia sprendimus tam tikrus diskutuoti. Dėl to tas klausimas, kuris yra užduodamas ir Lietuvoje ir buvo užduodamas, jisai kitur lygiai taip pat yra užduodamas. Ir čia dalis yra, sakykime, atsakymo tokios Jungtinėse Amerikos valstijose, tai galimybė, negalimybė, teisė suteikta šalies prezidentui tiesiog išslaptinti savo veiksmų tą informaciją, nusprendžiant, kad jinai turi būti vieša ir ją tiesiog viešai paskelbė. Mes tokios tradicijos neturime. Vienas Respublikos prezidentas bandė informaciją išslaptinti jam pagal jo supratimą savo bendrui ir mes žinome, kad tai baigėsi apkalta ir tai yra teisingas kelias, kaip turi būti pagal Lietuvos įstatymus. Bet pats klausimas, kiek suteikia laisvės slaptumas veikti ir kiek tai prieštarauja su prievolė saugoti, jisai yra gyvas, nes tai yra susiję lygiai taip pat ir su slapto veikimo prieš pastatymų viešam veikimu. Ir demokratijoje tai yra be galo svarbu. Ar kiek dalykų mes turime aptarinėti slaptai ir kiek dalykų mes turime diskutuoti viešai. Kaip ir visiškai šviežias klausimas ir šiuo metu žiniasklaidoje esantis, kiek klausimą dėl karinės paramos Ukrainoje mes turime diskutuoti užsidarę ir kiek mes turime visi susirinkę balsuoti, išsidiskutuoti, visas nuomonės išklausyti. Jisai neturi vieno teisingo atsakymo. Tai yra klausimas demokratijai ir mūsų visai politiniai bendruomeniai. Su to yra susijusios ir politinės tradicijos, tiek slapto veikimo, tiek viešo veikimo. Ir Lietuvos visuomenėje su giliomis žaizdomis, tiek sovietinio laikotarpio, tiek kitų laikotarpių, sakykime, tiek politinio vyksmo prasme, tai yra ypatingai jautru. Ir klausimas dėl to, ar nėra valstybė valdoma slaptomis pažymomis, neturėtų būti skaitomas kaip kad kaltinimas, o tiesiog kvietimas būti labiau atviresniems politinėme procese, nes yra nepažymose esmė, pasitikėjime esmė ir poreikyje viešai daryti politiką. Dėl to pats naudojimas ir informacijos pateikimas vien dėl pasitikėjimo didesnio demokratijai jisai turėtų būti kuo viešesnis. Ir prieš teikdami informaciją turėtume tikrai pagalvoti, ar kiek kokios žymos turėtų būti. Nes tikrai, ką daro institucijos ir tie, kurie praktikai tai žino, ir ypač dažnai grįžta atgal pasitikrinti, ar negalima sumažinti slaptumo žymos. Ar negalima, taip sakant, sanitizuoti tais terminais, jau visiškai profesiniais kalba, nuimam pačias jautriausias dalis, kad vis dėlto tos informacijos galėtų būti kaip įmanoma daugiau. Nes jeigu viso to nėra, to tokio dialogo, jeigu mes laikomės tvirtovės principu, kas įvyksta ir su technologijomis susijęs efektas. Politinis procesas, tai yra procesas, suprantant kaip apsvarstymą klausimų ar neišsigrinimą, kodėl mes norim vieno kito dalyko, svarstymą sprendimų galimų, jisai pereina į paralelinį pasaulį, paralelinį takelį. Ką turiu omeny? Tai kad
nepaisant įslaptintos informacijos, kita informacija, kuri turėtų būti galbūt kitų atveju įslaptinta, ar ne, grįžtame į prieš tai buvusią diskusiją, jinai yra tiesiog neįslaptinama ir su jie iš principo dirbama kaip su vieša informacija tam, kad būtų greičiau ir patogiau. Tai yra, jeigu mes turime įslaptintą dokumentą ir kurį man reikia perduoti kažkam, kuris pasidalintų su kažkuo, tai ir aš tiesiog galiu visos tos procedūros nepradės parašyti elektroninį laišką arba parašyti signalę žinutę, patikėkit rinksis tą variantą ir dėl to, kad technologiškai tai yra sudėtingiau ir dėl to, kad procedūriškai tai yra laisviau, greičiau ir panašiai. Ypač, kai norime traukti 30 žmonių ar norime traukti 40 žmonių. Proceso kokybei slaptumas yra veiksnys. Slaptumo užtikrinti technologijos yra veiksnys. Kodėl technologijos yra veiksnys? Dėl to, kad įslaptintos informacijos, signalo žinutė, Viberio žinutė ar dar kokie WhatsApp'o žinutė, Viberio nenaudojam, suprantama, bet tai dar kokios nors programėlės būdu, ją rašyti yra neįmanoma. Tokių technologijų mums prieinamų, mobilių, paprastų, visiems prieinamų nėra. Jeigu mes ją galėtume turėti, turėtume čia visi sąlyje kokie trise, keturiese ir būtų tada klausimas, ir ką man dabar su šituo vienu tik tai abonentu daryti, kai man reikia pasitarti ir su juo, ir su ja, ir su visais. Dėl to, naudojimui visi šitie aspektai yra svarbus. Kur link judome? Tai link to, kad bet kokiu atveju informacijos klaida didėja, gerėja, esame būtina dalintis iš tiesų lygmenyje ir konfliktas karas Ukrainoje ir konfliktas dar ilgesnį laikotarpį, kuris vyksta ir institucijų įstraukimas, čia fiksuoju tiesiog nuotraukai, vaizdą yra tikrai privertęs įsitraukti vis daugiau žmonių į įslaptintos informacijos skaitą. Ir tie būdai, kuriais mes randame šiuo metu pristatyti informaciją, žvalgybos institucijos, jūs randat būdus pristatyti informaciją, užtikrina platesnį tiek asmenų įstraukimą, kas yra sveikintina, tiek platesnį tą, kai mes vadintume patikimų žmonių ir saugumo bendruomenės ratą. Saugojimas ir išslaptinimas. Trečioji dalis. Taip, žinau, bus dar trumpesnė. Šiaip, kas žiūrint į istoriją įslaptintos informacijos apsaugos iš lyginamosios pusės, lyginant su kitomis šalimis, tai mes šiandien, ką girdėjome pranešime apie tarpukario Lietuvą, tai, kad turbūt tarpukario Lietuvoje, neturbūt, faktas, įslaptintos informacijos saugojimas, išslaptinimas, visas reglamentavimas, visa kanceliarija ir archyvavimas buvo daug labiau reglamentuoti negu kai kuriuose šalise, pavyzdžiui, kaip kad Jungtinėse Amerikos valstijose, kur tai buvo daryta tik tai po antrojo pasaulinio karo. To poreikio tokio nebūdavo. Tai mes tos griežtosios tokios tradicijos puoselėto esame jau istoriškai. Ir čia, kurios yra tos, sakykime, politinės įtampos ir tokios ryškesnės ir mums jau čia baksnoja ir tarptautinės organizacijos, tai yra įslaptinimo terminai. Kiek laiko mes laikome informaciją įslaptintą, keliant tą klausimą iš vertybinės pusės. Na, turi būti apibrėžtas laikotarpis kažkada ateityje, bent teoriškai, kada visuomenė, tebūnė, ne visi sulauksime, bet mūsų palikuonis sulauks to momento, kai ta informacija bus išslaptinta. Tai ta aplinkybė, kad Lietuvoje teoriškai mes galime pratesinėti įslaptinimą ir pasakyti, kad, žinot, greičiausiai niekada to nebus. Jinai yra tikrai kritikuojama ir tą kritiką reikėtų atsižvelgti ir nusimatyti bent jau tam horizonte įvykių, kai negalėsime tais pačiais kriterijais vertinti galimybę, kad tai bus baigtinė riba ir jau daugiau nebegalėsime nieko padaryti. Lietuvoje turėjome galimybę irgi šį klausimą pradiskutuoti ir tai buvo 2018 metai, vykęs parlamentinis tyrimas ir tuo metu saugumo departamentas pateiktą tyrimui medžiagą, priėmė sprendimą išslaptinti ir supažindinti visuomenę. Ne, tai iš vienos iš stovyklų pusės, nėra čia gerų ir blogų stovyklos, yra skirtingų tradicijų puoselėtojai, tai buvo sveikinta, iš kitos pusės tai buvo be galo kritikuota, keliant klausimą, tai ką dabar visa informacija galės teoriškai būti vieša ir ką tai reiškia mūsų darbui. Tai ta diskusija, jinai tikrai buvo reikalinga, nes klausimas buvo statomas taip, ar tikrai neturėtų būti jokių, sakykime, ir kitiems, kurie galėtų užvetuoti kriterijų, kaip mes galime tam tikrus dalykus išslaptinti. Kokias mes naudas papildomai sukūrėme ar papildomas, sakykime, žala sukūrėme su tokiu veiksmu. Tai į ateitį žiūrint, manau, kad tai vis tiek
bus tam tikras precedentas, nebūtinai, kad tai kartosius nuolat, čia aš ne apie parlamentinį tyrimą, bet apie veikimą, matant, kad arba įslaptinimo pagristumas tolimesnis yra išnykęs, arba nauda gali būti didesnė, kad ta visuomenė galėtų, kad ta informacija galėtų būti prieinama visuomenė. Nes tai yra susiję su diskusija tarp skaidrumo ir slaptumo, tarp, jau kaip minėjau, individualaus veikimo ir kolektyvinio veikimo, ir dar vienos naujos krypties ir naujos tendencijos, tai yra viešos informacijos įginklinimas. Nežinau, kaip mes lietuviškai verčiame terminą weaponize, bet tai yra padarimas ginklų viešumo. Ir tai, ką mes dabar matome naudojant prieš Rusijos, Baltarusijos, Kinijos dar ne kitus režimus, taip pat kaip įrankį juos klibinti tuos režimus ar diskredituoti, pakirsti jų veikimą, tai yra tam tikros informacijos išslaptinimą, ateityje tai bus vis labiau propaguojama ir tai bus žvalgybos institucijų veiklos viena iš viešų ir visiems suprantamų sričių. Kodėl renka žvalgybos institucijos informaciją? Tam, kad ją išslaptintų, tam, kad padarytų poveikį mūsų priešininkui, kuris prieš mus vykdo slaptą veiklą. Ir mes, aš esu įsitikinęs apie tai šnekėsime. Su technologijomis susijęs dalykas, sekant struktūriškai, ar neturi būti ir technologijų dalis, nenersiu gylį, nes neišmanau tos ryties, bet tai yra tai, apie ką visi šneka ir būsite madingi bet kuriam renginyje, tai apie kvantų kompiuteriją ir apie tai, kad įslaptinimas šiandieninės informacijos išlėks į orą po 10-15 metų, kai priešininkai mūsų, tai yra pirmiausia priešiškas Kinijos režimas, pajėgs sukurti tokius skaičiavimo mašinas ir metodikas, kurio šiandieninius šifrus galės gliaudenti, laužyti ir savo informaciją įslaptinti taip, kad tai bus mums neįkandama. Kur yra didžioji įtampa, tai yra ne dėl mūsų įslaptintos ir saugomos informacijos, o dėl tos informacijos, kuri šiuo metu yra įslaptinta ir perduodama, tai reiškia užšifruota ir perduodama, ir ta, kuri praeityje buvo užšifruota ir perduodama. Yra ne viena žinoma programa, kurią naudoja tiek Rusijos, tiek Kinijos tarnybos programa, tai suprantat, ne kompiuterinė programa, o žvalgybų tarnybų įgyvendinama programa, surenkant šiuo metu neiššifruojamą informaciją, su tikslu ją laikyti, saugoti tai dienai, kai galės kvantų kompiuterijos pagalba tos šifrus atskleisti ir tada taip sukeliant žalą visai galbūt ir mūsų lygiai taip pat veiklai vykdomai prieš ją. Tai nuogastavimai su technologijom susiję su saugomu išslaptinimu, jie yra tikrai pagristi. Laiko rėžis, eina kalba apie ilgąjį laikotarpį, 10-15 metų, bet pažiūrėkime 10-15 metų, kai buvo čia visiškai arti praeityje, tai įvyks tuoj pat. Priežiūra. Vieną temą tik tai paliesiu, plačiau neįsiu technologijų, irgi nekabinsiu. Tai yra klausimas iš politinės bendruomenės, tiek plačiaja prasme, tiek labai siaura prasme, iš politinio antagonizmo, poliarizacijos kylantis, tai yra, kas kontroliuoja visą šį dalyką. Ar mes galime pasitikėti tuo, kas vyksta? Kas gali nueiti ir patikrinti, ar įslaptinta informacija yra naudojama tam, kam yra naudojama? Gal įslaptinta informacija iš viso nėra naudojama, gal ją tik tiesiog yra pasidedama ir bandoma, sakykime, na, nuslėpti tam tikrus dalykus ar manipuliuoti. Dvi diskusijos su tuo susijusios turėjome Lietuvoje, jie skyrė 10 metų, tai yra prieš 10 metų bandymas įvesti žvalgybos kontrolieriaus institutą ir praeitų metų pabaigoje, šiais metais turėjo būti įgyvendintas žvalgybos kontrolieriaus institutas, bet jisai yra susijęs būtent su šita sritimi. Nes politinio nepasitikėjimo išdava paskatino labiausiai kelti klausimą, atsimenu prieš 10 metų, ar tikrai negalėtume padaryti, su mintim, kad turėtume padaryti, taip, kad galėtume susipažinti su visa informacija, kurią gauna šalies vadovas. Įsitikinti, ką jisai gauna ir ar negauna kokios nors kitokios informacijos apie kitus veikiančius asmenis. Lygiai taip pat ir šiuo metu vykusioje diskusijoje dėl žvalgybos kontrolieriaus. Ne tiek žmogaus teisių kampas, kiek klausimas, apie ką renka konkrečiai, galbūt politiškai, tam tikrą prasme, angažuota informacija žvalgybos institucijos. Ir įraginimą, nepabėkim nuo šios diskusijos, nesislėpkime už kitų aukštų dalykų, nebuvo iki galo atliepta. Ir jūs, kaip dalyvavę šioje diskusijoje, na, toje plačiaja prasme, svarstant klausimą, puikiai žinote. Na, vis tiek buvo fasadiniai argumentai, geroji užsienio šalių praktika, na, iš žmogaus teisių apsaugos pusės, galbūt tam tikro piknaudžiavimo prevencija ir panašiai. Žinome, kad
pats pamatas buvo politinio pasitikėjimo stoka. Ir tai nėra blogai spręsti tokiu būdu. Ir dėl šio instituto, kai jisai pasileis, kai turėsime jau praktiką, po to, kai jau kvantų kompiuterėje veiks, čia bus po 20 metų pažiūrėjat, gal pasakysime, galbūt buvo geras sprendimas ir mums jo to arbitro, to, kurio visi gali pasitikėti, reikėjo. Pirmo straipsnio pirmą dalį baigiau. Liko 47 straipsniai, pereisim prie antros dalies. Jau iš tikrųjų tai pereisiu prie ramumo ir neramumo. Tai yra, kas bus tos valstybės paslaptis, dėl kurių jau bus mums neramu, bet kokiu atveju. Esu įsitikinęs, kad jų bus daug mažiau apimtyje, negu turime dabar. Esu įsitikinęs, kad didelė dalis informacijos, kurie dabar mums iš DNR norisi įslaptinti, bus vieša ir net ne žvalgybos institucijų surinkta, kad mes turėsime daug platesnį supratimą apie tai, ką mums reikia saugoti. Mes turėsime didesnį pasitikėjimą valstybės ir piliečiais ir jų įsitraukimu į nacionalinio saugumo reikalus ir tai lems daug dalykų su paslaptimis visiškai nesusijusių. Mes žinosime, kas suverenitetas yra, ką reiškia šalies gynyba, ką tai reiškia, kaip tas saugis ar ne, vyjos išnipa per krūmus įrodytoje karikatūroje iš tarpukario. Mes tai galėsime vis labiau atpažinti ir dėl to ekspertiškumas, išskirtinumas ir institucijų, ir asmenų, kurios tik tai gali įslaptinti, jisai mažės. Ir tai nėra blogai. Visi bus vis labiau ir daugiau žvalgai. Ir dėl to žvalgybos bendruomenė plėsis ir žvalgybos dienos šventė bus daug didesnė ir platesnė. Saugoti bet kokiu atveju bus ką, apsauga bus geresnė. Ir technologijų raida ir valstybės pajėgumas, jas dėkti aš esu įsitikinęs bus didesnis. Ir tikrai atlepiant tas tendencijas, kurias matome vyksta aplink Ukrainą, tai kaip mes turėjome po rugsėjo 11 tragedijos diskusijos ir tas tendencijas, kurios ir Lietuvą atkeliavo, tai principas būtina žinoti, kuris riboja labai smarkiai informaciją, transformavosi į principą būtina dalintis, kad turi būti plačiau paskleista informacija tam, kad jinai nepasimestų. Taip kaip po Snowdeno ir WikiLeaks'o skandalo buvo iškeltas klausimas dėl patikimumo ir saugojimo ir griežtesnio ribojimo, mes turėjome tokį apribotą šiek tiek būtina dalintis principą. Aš matau, kad mes einame į etapą, kuris ateityje bus pavadintas arba taip, arba kitaip, bet būtina paskelbti etapu, kai įslaptinta informacija jausime pareigą padaryti prieinamą visiems. Ačiū labai ir dar kartą su švente. Ačiū pranešėjai. Kaip jūs pratote, be darbo neliksite. Vietoj to be darbo faktiškai likau aš, kadangi mano diskusijai skirtas laikas nuo valandos trumpėjo iki 20 minučių. Tai kviečiu Dainių, kviečiu Sigitą ir kviečiu Eugeniją prisijungti prie manęs ir užbaigsime šitą mūsų nedusrenkinį, būtent tą diskusiją. Taip, tiesiog, kaip patogiau. Tiesiog pradėsime nuo to, kad programoje, kai galvojau programą, ten buvo parašyta tiesiog diskusija. Ir aš pagalvojau, gal tai irgi įslaptintas pavadinimas buvo, gal irgi valstybės paslaptis, bet po to pasakė, ne, tu tiesiog gali ten džiazuoti apie beleką. Tai kadangi mes turime du istorikus, turime teisininką, aš sakykime, irgi baigėsiu su teisė, tačiau labai domiuosi istorija. Tai pradėsiu nuo klausimo, kadangi valstybės paslaptis yra reforma ir turinys, tai to turinio kaita. Iš visų pranešimų, kur mes girdėjome, kad prisimena, kad iš pradžių buvo tik tai fatiškai kariniai dalykai, buvo laikomi paslaptimi. Ir jeigu mes eisime ne tik tai Lietuvos istoriją, jeigu eisime Senovės Romos istoriją, panašiai, tik tai kariniai dalykai. Tačiau dabar tas turinys, ko gero, karinių dalykų jame lieka vis mažiau. Tai kokie faktoriai lemia, ar tiesiog pats valstybės vaidmens išsiplėtimas mūsų kasdienėje gyvenime, ar tiesiog tai, kad, jeigu neskaitysime to, kas vyksta Ukrainoje, ir neskaitysime Jugoslavijos karo, tai kad 70 metų Europa gyveno taikoje. Bet kuris iš jūsų čia nėra nustatytas tvarkos. Ne, tai aš visų pirmiausia sakyčiau, žiūrėkit, tas karinis klausimas,
kada kariniai klausimai apskritai tampa valstybės paslapties tokio esminio elementu. Jis išplaukia jau iš mano minėtos priešo žemės savokos, kuri pas mus nusistovė 15 amžiaus viduryje. Ir jinai genetiškai mus veda netgi giliau į praeitį. Ir tas reiškinys, jis susijęs su sistemos išgyvenimo klausimu. Nes jeigu vėlgi žiūrėsite į tą schemą, kurią aš jums bandžiau bražyti ir kalbėti apie ką, tai tas santykis tarp valdovo žemės ir priešo žemės, jis šiuo atveju yra civilizacinis. Nes ten galioja visiškai kiti įstatymai, visai kita tvarka ir dėl to susipriešimas jis niekada nedings. Čia aišku supratimas, kad mes kalbam apie egzistenciją. Mes nuolatos susidursime su išgyvenimo klausimu. Tai vienas dalykas. Bet aš nesakyčiau, kad vien tik tai kariniai dalykai slaptinti buvo. Privatus valdovo gyvenimas, kaip sakiau, kada jis ilgą laiką yra teisės garantas, tai yra tvarkos sistemos pačios. Kaip žmonės tarpusavėje gyvena, kada jis, jo kūnas garantuoja šitą taiką, ramybę, teisėtumą. Kada šitie dalykai privatus viešinami, jie visą laiką buvo suprantami kaip savotiškas pažeidimas ir grėsmė. Tai čia aš nemanyčiau, kad vien tik tai karinis momentas, bet kur yra valdovas, kada jis pasirodo, kokio dienotvarkė. Šitie dalykai visą laiką buvo vienai par kitaip maskuojami ir jie sudarė paslapties tam tikrą sudėtį. Yra norčių papildyti, paprieštrauti? Man atrodo, kad turbūt mes turėtume kalbėti bent jau apie valdovą arba prezidentą jau 20-ajame amžiuje. Tai turbūt ne kaip įslaptinta informacija, tai buvo saugumo informacija, bet jinai nebuvo įslaptinta. Niekas nebuvo baudžiamas už tai, kad pasakė, kur buvo prezidentas arba kas jį saugojo ir taip toliau. Tai čia saugumas ir valstybės paslaptis yra du skirtingi dalykai, man atrodo, ir reikėtų tą atskirti. Tai šiuo atveju aš vis dėlto sakyčiau, kad valstybė ir valdovas, mes kalbame apie tai tikrai apie valstybės skirtingas fazes visiškai, absoliučiai. Valstybė kai kuriais laikotarpiais yra valdovas. Tai va čia ir buvo kalba, kad atsirado valstybės paslapties. Čia buvo idėja, kad su Vytauto laikais galima sieti, bet ne valstybės paslapties, iš tikrųjų, ten valdovo paslapties yra. Nes ta savoka. Valstybės personalizacija tiesiog. Taip, nes valstybės kaip tokios nėra, valdovas yra valstybė. Tai va tą ir reikėtų atskirti. Kaip kinta valstybės paslapties sąvoka? Vienu atveju kalbame apie asmenį, kitu atveju kalbame apie jau instituciją, kad visiškai nesvarbu, kas yra prezidentas, tiesiog jo saugumu rūpinamasi. Ne, tai tu šiuo požiūriu iš ties 16 amžiuje atsiranda va, tas didelis susidomėjimas būtent patrija. Gerai, aš dabar dar truputį tada pakeičiu ir jau tada Dainiaus nuėsiu įsijungimą didesnio. Aš šiek tiek, savai jums suprantama, tiek neturiu gilių istorinių žinių konkrečiai apie valstybės paslapčių apsaugą, tai aš tiesiog, kodėl aš matau, kad karinis, nežinau, kaip čia pasakius, elementas vis mažėja valstybės paslaptyje, tai tai aišku, be abejo ir su istorija susiję, bet ne tokia gal jau labai sena, nes aš turiu menį, pavyzdžiui, atsivertus dabartinę Lietuvos Respublikos konstituciją, aš dėl vienos nuostatos visą laiką apgailestauju, nes jinai tokia taip ir liko smetoninė savotiškai ir atspindi tą požiūrį į valstybės saugumą, kuris jau seniai yra pasenęs. Tai yra valstybės gynimo taryba. Pasenusi ir drįčiau teikti naudojama dažnai ne pagal paskirtį instituciją, kadangi jinai pritaikyta prie to, kad kas yra pavojus valstybės saugumui, tik karinis. Tai galbūt dar tarpukariu tą galima buvo suprasti, bet dabar, aišku, agresorius ir dabar veikia labai primityviai karinėmis priemonėmis, bet iki tol mes matėm visiškai kitokio pobūdžio iššūkius. Ne tai, kad visiškai kitokio, bet kada valstybė gali būti pajungta, nežinau, vėlgi, kaip čia pasakius, intelektualiai, tai dezinformacija. Tai automatiškai, aišku, valstybės paslapties sritis kažkur tai plečiasi, kas ten kokie informacijos rengėjai, kaip kovoti su tuo ir taip toliau. Tai aš taip įsivaizduoju, kad čia būtinai turėtų būti, bet prieš dezinformaciją, kurią mes dabar labai ryškiai stebim, tai buvo visokios kitokios priemonės, tai tie patys visi Nord Stream ir taip toliau, tai ekonominės ir panašios priemonės būtent perimti įtaką konkrečiom valstybėm per jų elitą. Mes dar vieną dalyką užmirštam, aš manau, kad ir dabar tikrasis mastas, dar nežinia, jeigu apskritai atsiskleis, tai yra per korupciją.
Tai yra tiesiog politikų pirkimas ir taip toliau. Tai yra tiesioginė grėsmė nacionaliniam saugumui, pati korupcija kaip tokia ir automatiškai, aišku, valstybės paslapties sfera, kaip su to kovoti, kokia ten yra pirminė informacija surinkta ir taip toliau, natūraliai plečiasi. O kur yra riba tarp, ir čia beje klausimas ne tik tai teisinės, bet ir istorinės, nes galime prisiminti, kaip Venecija saugojo Murano stiklo liejimą, kaip Kinija saugojo paro paslaptį, bet riba tarp valstybės paslapties ir komercinės paslapties. Nes jeigu mes pažiūrėsime, kur yra komercinio špionažo dalis šiuo metu pasaulyje nu, tikrai užima daugiau negu klasikinio špionažo. Tai yra patentų vogimai, tai yra, kur yra žodžių riba tarp tos intelektinės nusaibės, kuri priklauso įmoniai, jos autoriui ir tarp visos visuomenės arba šalies, kuriame yra ta įmonė intereso, kad šita paslaptis būtų išsaugota. Nežinau, nesu aš labai jau toks gilius intelektinės nusavybės teisės žinovas, bet šiaip iš principo aš taip įsivaizduoju ir be abejo sudėtingėja tą rybą atrasti, kam mes naudosim tam tikrus patentuotus dalykus. Jeigu grinai komerciniai privačiai kažkieno naudai, tai yra viena, bet pasaulis nėra toks jau bendrasis gėris. Bendrasis gėris. Tai be abejo, tai jeigu tai yra, gali būti panaudojama vienai per kitaip valstybės gynybiniai, nežinau, kai nors kitokiai gali stiprinti taip pačiai slaptintų informacijos apsaugai. Dabar tie išradimai dažniausiai nėra tik tai vienam dalykui panaudojami. Tai aš tą turiu omeny, tai tą rybą iš tiesų pakankamai sunku atrasti, bet tai yra kiekvieną kartą protingumo ir individualaus vertinimo dalykas. Iš tiesų, kam gali turėti įtakos, nežinau, tam tikras išradimas, pavyzdžiui. Istorikai norėtų papildyti? Ar tad... Žiūrint iš istorinės pozicijos, tai išties problema tarp valstybinės arba valdovo paslapties ir komercinės paslapties, tai aiškiausiai jinai praeityje buvo aiškiau jaučiama išties. Nes komercinė paslaptimi užsiminėdavo išties arba vogimu tam tikrų naujovių technologijų užsiminėjo privatus asmenys. Tai ne valstybė. Valstybė tuo dažniausiai nebuvo suinteresuota. Jinai turėjo kitų reikalų. Bet, bėgant, Venecijos atvejis man labai įdomus, kadangi ten vis dėlto buvo tai ne monarchas, tai buvo respublika, iš esmės ir kuri buvo suinteresuota šito stiklo saugojimu ir ten buvo... Tai va čia mes matome brandą tiesiog politijos pačios, kada aš ir bandžiau čia tęsti tą dalyką, nes mes juk einame nuo Venecijos atveju, tai nuo gilių viduramžių galime kalbėti. Juk visuomenė pati praeina tam tikros stadijas ir veikia pačią valstybę. Tai va ir atsirandanti tą savoką, kad nėra tik vien tik tai valdovas, bet yra patrija, dar tėvynė kaip tokia. Ir būtent respublika, Lietuvos didžiausios kunigaikštystės atveju, respublikos supratimas, bendro reikalo supratimas. Patas, ką jūs dabar bandote sakyti kaip bendras gėris? Šitie dalykai atsiranda. Bet jie tuo metu iš tiesų su tais komerciniais dalykais nelabai ką bendro turi. Jie daugiau kalba apie geopolitinius tamtikrus procesus. Aš tai gal norėjau pasižiūrėti į tai, kad mes kriminalizuojame tas veikas, kurios yra vertingos tai visuomeniai. Tai yra, kurios ginamos. Na ir tada reikėtų į tai žiūrėti, kaip ta visuomenė, jeigu vat, Venecija kriminalizavo ten, ką, stiklą, nu tai reiškia, jiems tai buvo svarbu, tai buvo tos visuomenės vertybė. Jeigu mes tarpukario Lietuvoje to neturime, tai reiškia, mes tos vertybės ir neturėjome, mes turėjome sudėtingą geopolitinę situaciją, kariniai dalykai buvo patys svarbiausi tuo metu iš tiesų. Gerai, vat, apie geopolitinę situaciją. Paslaptis, savai mes suprantame, jau pats žodis etimologiškai suprantamas, kad paslaptis nuo kažko. Ar įmanoma turėti paslapčių nuo draugų? Aš turiu neįsivaizduojame hipotetinę situaciją, kad NATO alijansas visame pasaulyje ar dar kur nors valstybės paslaptis tada išlaiko prasme arba kaip jie keičiasi. Nu, mes turime, aišku, atveju, kai sąjungininkai išnipinėja vienas kitą, Izraelis to labai garsus yra ir ten, ir visai nesiniai, man atrodo, buvo išlaisvintas žmogus, kuris ilgą laiką kalėjo Amerikoje. Bet šiaip, principą, ar paslaptis, kiek paslaptis yra įmanomos tarp draugų ir valstybės paslaptis? Nežinau, jeigu aš mėginčiau atsakyti, tai aišku, kad įmanomas ir aš jau dabar galiu suklysti, bet
Aš prisimenu NATO, ten yra įslaptintos informacijos įvairiausios sutarimai. Ten labai skirtingos kategorijos. Na, aišku, visų pirma, niekas neįpareigoja dalintis tomis paslaptimis. Tai čia vienas dalykas dažniausiai, bet yra tokia paslapčių kategorija, kur yra susijusi specifiškai, pavyzdžiui, su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis ar Jungtinė karalystė. Tai ten labai dar griežtesni standartai ir ten... Jo, yra nežinau, ta degradacija, no foreigners. Taip, ten aš turiu visų pirma visą tai, kas susijęs su branduoliniais pajėgumais ir taip toliau, tai aš tikrai nemanau, kad jie taip visko ima ir dalinasi. Iš tiesų, ir čia yra pagrindinis dalykas, nu, na, vis dėlto visos valstybės nėra taip pakankamai vienareikšmė, šiandien nėra tas pats, kas duoti žmogui, ten yra žmonių bendrija kažkokia, ar ne? Ir, na, galbūt šiandien irgi turėtų labai pasveriama būti. Vienas dalykas, galbūt tą paslaptį atiduot, tarkim, Lietuvai, aš nežinau, kitas dalykas, galbūt čia jau šiek tiek atsiranda Lenkijai, bet dar trečias dalykas Vengrijai arba Turkijai. Tai neišvengiamai ta tokia gradacija vis tiek atsiranda, matyt, atsižvelgiant į rizikos laipsnį. Tai savaime pasidalinimas, kad ir su draugais, nu, tikrai negarantuos valstybės paslapties saugumo, tai kuo labiau plinta, tuo daugiau rizikos. Kada kalbame apie draugus kaip valstybės, tai iš ties čia Lietuvos Didžiosios Kunigaikštystės patirtis labai didelė, nes mes visų pirmiausia turime atsiminti, kad valdovas, tas, apie ką aš kalbėjau, kuris yra garantas pačios valstybės, jis yra dviejų valstybių tuo pačiu metu valdovas ir vargor jis gali susidvejinti, jis vis dėlto turi tam tikrą bendrą vertinimą abiejų valstybių, tai ir suartina atitinkamai ir pačias sistemas. Bet vėlgi teisėje žiūrint, aš vėlgi akcentavau tą svetimos žemės elementą, bet sakiau, kad egzistavo ta pati privilegija, kuri įteisina šitą formulę, jinai įteisina ir kitą dalyką, jinai įteisina laisvą piliečių išvažiavimą į vakarus, be jokių apribojimų. Tai va, rodo, kad iš ties tam tikrų laikotarpių nematyta čia jokios didesnės grėsmės ir problemos kaip tokios ir nebuvo. Bet akivaizdu, kad jinai tam tikrų laikotarpių. Suvokiame, tarsi šalis kaip krikščioniškojos Europos galimybės. Taip, krikščioniškojos ir visur tas pabrėžiamas būtent krikščioniškosios teisės primatas, kada valdovas turi elgtis krikščioniškai. Tai, na, kaip sakiau, yra, aišku, yra įstatymai, bet yra ir Dievo įstatymai, kurie aukščiau už įstatymus. Ir jie visi šiuo atveju vienyje tas šalis, bet aš manyčiau, dar yra kita jungtis labai svarbi, tai čia būtent Lietuvos ir Lenkijos santykių tam tikras elementas, bet įdomu, kas kita, aš sakyčiau, dinastijų tam tikras ryšlumas ir jis susijęs su 16-17 amžiuje Europą kankinusiais dalykais, nes karai, sakom karai, ar ne, problema, bet problema 16-17 amžiaus Europos tai yra religiniai nesutarimai, siaubingi nesutarimai. Ir mes matome, kaip tos grupės, reiškia, na, iš dalies persidengia, turiu galvoje, kad katalikų lyga formuojasi vienokia ar kitokia, bet ten matome ir kitokių dalykų, kai tarkime, kaip Prancūzijos elgesys, katalikiška šalis, bet jinai palaiko visą laiką protestantus. Tai švedus, tai danus, tai turkus. Taip, mes ir matome, kad vis dėlto akivaizdu, kad na, brandoje tam tikroje valstybė pati puikiai supranta, kad taip, sąjungos yra gerai, bet jinai visą laiką turi savo tam tikrą lygį. Kaip kardinolas Rišeljė, kuris suformulavo raison d'être, tiesiog buvimai matai. Dar vienas klausimas. Nebuvo paminėta religija ir aš prisiminiau vieną citatą, tai yra iš Evangelijos pagal Šventą Joną, kad tiesa padarys jūs laisvus. Ir kuri kabo CIA būstinėje, ten yra pačiame įėjime foje. Taigi, ar tikrai tiesa padarys jūs laisvus, ar kartais geriau žinoti, negu nežinoti, ar kartais geriau nežinoti, negu žinoti? Filosofinis klausimas, bet irgi susijęs su paslaptimis. Kada mes mėgame ramiau, kai nežinome ar kai žinome? Akivaizdu, kai nežinome. Akivaizdu, kai nežinome, bet kažkas turi žinoti. Žodžiu, naudingas psichologinis elementas, ar ne valstybės paslaptyje esam. Kad tiesiog esame ramesni dėl to, kad nežinome kai kurių dalykų. Mes žinome, kad nežinome, mes tampame neramesni. Jo, kai mes sąmoningai atsisakome žinoti, galvodami, kad pasirinkame tai, kad būtume ramesni. Gerai, dar kitas klausimas. Jeigu mes žiūrėtume į valstybės, bet man atrodo, egzistuoja tendencija, kad valstybės, kurios yra labiau paranojiškos paslapčių atžvilgių, o ir jų raida yra lėtesnė, ir jos mažiau atviros, ir jos labiau visko bijo, ir šių atžvilgių per nelik didelis paslapčių saugojimas, tai gali būti atsisukti prieš pačią šalį.
Nu, aš mąstydama apie tarpukario Lietuvą ir galvoju, kad iš tiesų tarpukario Lietuva buvo karinėje padėtyje beveik visą tarpukario laikotarpį. Tai iš tiesų jinai buvo uždara, jinai labai saugojo. Mes turėjom karinę padėtį su Lenkija iki 28 metų, po to ir ultimatumai ateina. Tai tikriausiai, kad mūsų būtent tarpukario Lietuva buvo tokia. Ir galų galę gal būtų net ir tos ir perversmas, ir diktatūros buvimas. Irgi taip pat buvo su šito susiję ir su tuo, kad nevyko normali demokratinė raida. Laisvės baimė? Tai ne tik vienas perversmas, mes turėjom 16 perversmų bandymų taip. Visoje tarpukario istorijoje. Taip pat mes turim labai daug apskritai politinių nusikaltimų, komunistų veikimas, kiek iš tikrųjų tų samišio tuo metu apibrėžiamų nusikaltimų, tai yra kurstimo prieš Lietuvos valstybę, šnipų veikimo būtent per komunistinę nelegalią organizaciją. Na tai, man atrodo, labai natūraliai tas gavosi Lietuvai būti uždaresniai ir įsibaiminusiai tikriausiai. O, nu, ir čia reikėtų kalbėti, turbūt reikėtų atskirti, kas yra valstybė. Ar valstybė yra valdžia? Ar apie ką mes šnekame? Mes, čia, nu, kodėra šnekame apie, kad valstybė yra viskas, tai yra kodėra ir visuomenė joje esanti, ir bendruomenė, ir sienos, ir sostinė, ir institucijos, ir daugelis kitų kriterijų, kurie reikalingi valstybė apibrėžti. Na taip, bet po 26 ir metų... Ir paslaptis galų galia kaip valstybės dalis. Na, reikėtų galvoti apie 26 metų perversmą, na, iš neteisės teisė netampama. Tai apie ką mes šnekame? Nu jo, jau šnekame, kad tas dalykas buvo universalus visai Europai. Čekoslovakija išvengė ir Suomija išvengė. Dvi šalis iš tų naujų atsiradusių, iš žlugusių trijų imperijų. Klausimas irgi toksai jau visai hipotetinis. Mes šnekėjome apie tai, kad vis daugiau informacijos vaikšto aplinkui, kur yra prieinama visiems. Tačiau ne visi žmonės sugeba iš tos informacijos, kysime, 7-8 vienetų, padaryti vieną išvadą. Išvadą, kurios paviešinimas, pavyzdžiui, jau padarytų žalą bendrajam gėriui, nors šaltiniai yra prieinami. Taigi, ar gali būti iš viešų šaltinių padaroma išvada tapti valstybės paslaptimi? Jeigu vienas žmogus sugebėjo sugalvoti, kad tas dalykas susidėlioja į logišką grandinę, kiti to nepastebė, jis tą pastebėjo, bet jeigu jis tai paviešinas, tai gal pasidaro žala, nors kiti šaltiniai toliau lieka egzistuoti. Filosofinis labai klausimas, bet aš tiesiog bandau įsivaizduoti. Pavyzdį reikia kažkokį sugalvoti, aš dabar galvoju. Net, žinot, aš praktikoje tai prisimenu, būdavo tokie dalykai, kada aiškini kažką tai tokio naujo inovatyvaus, pavyzdžiui, čia dabar nėra jokia paslaptis, kodėl Konstitucija 137 straipsnis nedraudžia Jungtinių Amerikos valstijų ir kitų sąjungininkų karinių bazių Lietuvoje. Tai čia man teko padžiazuoti tomis temomis. Ir būdavo mėginimų tokius mano raštus įslaptinti. Nors iš principo, na, čia visų labų yra interpretacija ir mintis. Tai aš nežinau, čia tas atskleidimas būtų buvęs padaręs žalą ar nebūtų buvęs. Ir gal čia greičiau tas, aš būčiau linkęs vis dėlto manyti, kad ko gero dažniausiai, kada iš atvirų šaltinių daromos kokios nors interpretacijos ir taip toliau, dažniausiai, bet nebūtinai, ką gali žinot, kita vertus. Bet tai vis tiek bus prielaidos, suprantat, kurios logiškai gali ateiti į galvą, bet kam? Tai aš nežinau, kokie čia yra prasmės laukti. Tol, kol jie atėjo galva tik tai vienam, tol jie nėra vieša. Tai žinot, tai, nu, nežinau, aš mano prezumcija būtų, kad vis dėlto čia nėra kas laiptint, nes iš principo, nu, aš taip galvoju, kad vis tiek tai yra toksai produktas, kuris gali ateiti galvą tikrai bet kam, jeigu tai yra iš viešų šaltinių. Bet ką gali žinot? Tiesiog nesugalvoju jokio praktinio pavyzdžio, kuris tikrai realiai pagrįstų kokios nors žalos atsiradimą ir tiek, bet visiškai gal irgi netmešiu. Visą laiką tai yra individualus vertinimas. Aš nežinau, jeigu kas nors taiga dabar paskelbtų tokią analizę, tarkim, kad čia aš grinai hipotetiškai, kad yra tokie ekonominiai rodikliai, kurie greitai liūdis mūsų visišką finansinį defaultą. Nu, arba paprastesnis variantas kažkokio banko neišvengiamą griūtį, po kurios iš karto pasidomas. Taip, iš išorinių viešų šaltinių. Na, galimas daiktas. Aš sakau, netmešiu visiškai tokias prielaidas, bet vis dėlto dažniausiai tai matyt būtų, kaip čia pasakius, pernelyg persistengimas slaptinti. Aš taip sakyčiau. Čia kaip aš pateikčiau istorikams vieną pavyzdį, buvo
1600 metais Londono astrologai išpranašavo, kad bus potvinis didelis, pasaulio pabaiga vos ir panašiai, ir 20 tūkstančių miestelėnų išsikraustė į aplinkinės kalvas ir per tą laiką likė 10 tūkstančių mažiau patiklių apiplėšė jų butus. Tai čia tokia pranašystė. Reiktų skelbti valstybės paslaptimi ir drausti, ar ne? Valstybės paslaptis, čia tiesiog šmeištas ir... Čia melagystė, čia sukčiavimas ir apgavystė. Taip, na, iš istorinės pusės žiūrint, mes iš ties turime jau labai anksti tą supratimą, kad tokie dalykai kaip padirbinėjimas dokumentų, valdovo vardų, antspaudų, arba vienas iš pinigų, pinigų, kur tarp šalia daugybė statutė, vis kiekviename numatyta, kad taip, bet, kalė mano vardu monetas. Taip, bet ta prasme ir garsas apie tai, ir kalbėjimas viešas apie tai, galima juk atsistoti ant tribūnos ir bendruomeniai pareikšti, pažiūrėkit, nepasitikėkit pinigais. Tai čia buvo tokių, tokie atvejai turėjo būti suvokti kaip tiesiog sumaišties kelimas. Tos taikos ardymas. Ir na, aš manau, kad rizika buvo didelė pritaikyti va, tą statuto straipsnį tokiems atvejams. Aš dar pagalvojau, kad aš šiandien būtent šnekėjau apie Kleščinskio atvejį, kuris būtent naudojo viešus šaltinius ir jisai tą ir sakė, kad aš nurašinėjau ten kariuomenės dalinių skaičius iš tos, kurie buvo spaudoje pateikti ir jie iš tikrųjų buvo pateikti. Bet vien jo padėtis, kad jisai buvo buvęs generolas, jau galėjo visai kitą reikšmę duoti, kokią jisai informaciją patikinėjo. Jis gal ir teigia, kad jisai ten kažką išgalvojo, bet mes iš tikrųjų nežinome ir net nežinome visų dokumentų, nes jis sugavo su vienu lapeliu su tam tikra informacija, bet mes nežinome, ką jis dar daugiau buvo suteikęs tos informacijos per kelis metus, dirbdamas su Vietų Sąjungai. Ir čia mes kajoro, tai informacijai svorio ir vertėje suteikė tai, ne tai, kas joje buvo, o tai, kas ją pateikė. Ne? Taip, iš tiesų. Ir čia viską nėra prieatėjame prie to, ko aš norėčiau tarsi užbaigti mūsų šiandien diskusiją, kad nu, ir valstybės paslaptėse, ir kitose dalykuose tas amžinas ginčas, ne tai, kad ginčas, bet amžinas konfliktas tarp to, kad neišvengiamai egzistuoja subjektyvumo faktorius, nes tai vertina žmonės ir viską, ką mes bandome daryti, tai kuo labiau nustumti tą subjektyvumą, bandant surasti kuo objektyvesnius kriterijus ir tas kelias, kodėl yra visiškai begalinis. Tikrai be pabaigos, nes toliau ir truks, nebent jeigu tikrai ateis kvantinė kompiuterija ir viską išspręs už mus. Čia žinot, aš čia prisimenu visą laiką tą posakį, jeigu visi vienodai suprastų teisę, tai teisininkų nereikėtų, ar ne, bet mes turim teisininkų ir vis daugėja, ir nežinau, ar tai yra visada gerai, bet iš principo, tai bet kuri gyvenimo sprendimą turbūt priimant, na, neatrasi visą laiką visiškai vienodai pritaikomos formulės ir taip toliau, ir jau reikia aiškintis, kaip geriau čia taikyti ir taip toliau. Tai niekas niekada netims poreikio, aš prisimenu na, tikrai labai šiltai žmogų, kuris mane išmokė teisės, bet būdamas visiškai neteisininku, bet vat, mąstyti šiek tiek kitaip, ne pozityvistiškai, ne vien tik tai nebūti raidės vergu. Tai krašto apsaugos ministra Česlovo Vytautas Stankevičius, jis visada sakydavo, bet tai sveiko proto, taigi niekas negali iš teisės atimti. Nu, vis tiek tai protingai reikia aiškinti. Tai čia lygiai tas pats, tai mes turim kriterijus, mes turim institucijas, mes turim viską, bet jeigu tikrai jos yra pristinga visų pirma proto, aš jau nekalbu kitą dalyką, čia žinot, apskritai demokratijos paradoksas, aš dabar neprisimenu kas, gal Timothy Snyderis apie tai kalbėjo, kad žinot, nepaisant to, toks paradoksas, pluralistinė visuomenė, viskas toliau, bet kita vertus didėja baimė išsiskirti. Didėja baimė, nu, jis kažkodėl būtent tai nurodė ir aš tą pastebiu, beje, na, netgi jeigu taip paėmus istoriškai, kažkiek tai keliais dešimtmečiais atgal, pagal mano studentų auditoriją, jie bijo diskutuoti, jie bijo viso to, kas, nu, nežinau, svetima kabutėse, anglų kalbos, bijo, bet aš kalbu čia nebūtinai nesuidentifikuoti kaip su vienu universitetu. Čia visai bendrai Lietuvoje yra tokia problema, aš tikrai šitą žinau. Tai, ta prasme, bijo važiuoti į užsienį kažkur mokytis, tai, žinot, tai jeigu va, ta baimė išsiskirti ir priimti sprendimus, tai yra baimė suklysti, galbūt dažniausiai, jeigu yra dominuos, tai čia niekas tikrai mum per daug nepadės. Bet kokie visi idealų standartai visada yra žmonių taikomi, šiek tiek subjektyviai taip, bet jeigu protingai, tai viskas gerai. Baimė suklysti, kodėl galima
išvengti, arba bent jau ją išnaikinti, tik daug kartų suklydus ir pamačius, kad pasaulis dėl to nepasibaigė. Tai jie, ačiū dar kartą už diskusiją, dėkui jums visiems ir dar kartą su jūsų diena. Dėkui, ačiū, dėkui.